Labas rytas, šiandien sveikiname su jumis iš Šiaurės studijos. Trečias sezonas, 35 gabaliukas. Karolis Tretjakas visas atšventė savo gimtadienį. Su gimtadieniu, Karolis, su praėjusiu, su brendai, su vyriškiai. Kiek tau jau? 29 kokie? Panašiai. Panašiai. Nu, daugiau ir neduosim niekada. Naglis Miknevičius, neleis sumeluoti, 5-6 pas Naglį. Taip, tenais ant marškinėlių toks numeris. Taip, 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 taip. Dūšė dar kokie 3-9. To, tai dūšio, tai pas mus visus. Kažkiek, va, tai 9. Ir Evaldas Gelumbauskas, o Aurimas Budraitis šiandien, žinokite, vargsta šiaurėje. Ar Makedonijoje. Makedonijos šiaurėje. Bet kuriuo atveju jis ten vargsta, sakė, siunčia nuotraukas, kaip jiems sunku, kaip bloga, kaip negera, be mūsų ir be futbolo. Va, o neviniokim į vatą, nes daug nutiko dalykų per praėjusią savaitę ir netgi stačiai vakar nutiko labai rimtas dalykas, tai nutiko spaudos atgavimo diena ir ta proga. Dariaus ir Girėno stadione žurnalistai priėmė Lietuvos futbolo federacijos ir visų, man atrodo, visų rinktinių trenerių iššūkį. Konkrečiai Karolis Tretjakas priėmė asmeniškai tą iššūkį ir, kiek girdėjau, neblogi atsiliepimai buvo. Anglis Miknevičius kaip žaidimo ekspertas vertino iš tribūnų, taip, o aš dėja neturėjau progos prisijungti, bet dabar bent jau šiek tiek vat, simboliškai prisijungsiu. O, štai, va, būtent tokios pozicijos žaidėjo ir trūko. Kokios mano pozicijos žaidėjas? Toks klaidžiantis, laisvas menininkas. Žiūrėkit, tai apie rungtynės, presas LFF, jeigu taip trumpai pasakysime. LFF presas, nes presas išvyko į žaidį. Teisingai. Išvyko, šiaip įprasta buvo žaisti reprezentacinėme LFF stadione Vilniuje. Tai dabar ir žaidė reprezentacinėme LFF stadione. Lietuvos visos reprezentacinėme. Kaune, taip. Tai Karolin, iš tavo, iš pirmų lūpų. Gal geriau pirma Naglis pasisako, kaip objektyviau gal galės vertinti. Taip, nuo pirmos. Praktiškai nuo apšilimo. Apšilimas ten sunku buvo įžiūrėti apšilimo elementų, bet mačiau. Šiaip iš kart jautėsi, kad preso komandos kai kurie žaidėjai dar nepripratė prie hibridinės vėjos. Kodėl kai kurie, man atrodo, nei vienas žaidėjas neturėtų būti pripratęs? Gal vienu adaptacija greitesnė, kitų ne. Kolega pirmą šuolį dėjo, tai vos laikraštį būtų peršokęs taip labai. Atsiplėšė nuo žolės? Atsiplėšė, bet matosi, kad jeigu būtų kita danga, būtų atsiplėšęs daugiau. Bet po to su jauduliu susitvarkė ir aš daugiau kreipiau vis tiek į Karolio veiksmus įvertinau. Nes antram kėlinį parodė savo dantis, galiu pasakyti, taip ir nedaug trūko, kad tiek Top Sport A lygos prezidentas būtų palikęs aikštę. Tu pasakai, dantimis ar Karolis stabdė juos ar kažkokiais kitais? Ten kitais? Buvo labai kietų dvikovų, taip pasakyčiau. Ir su legenda numeris 17 ten buvo toks vyriškas. Andrius pavardė Velička. Andrius pavardė Velička, taip, aišku. Smagiausią epizodą aptarėjo dvikovos, tai Zigmas Jurevičius su Andrium Velička, kur po jos abudu, svorio kategorijos ne to, bet kaip ten atsiko, abudu atsidūrė ant vėjos tos hibridinės. Na, buvo. Tai šiaip Karolis, aišku, kaip jam įprasta, tengi iš daug žmonių, daug nori pažaist, bet jis nesikeičia, aišku, jis... Presas turbūt pradėjo keistis, kai jau ten iš vis kažkas pradėjo liežuvis nuo karo. Jau LFF turbūt kelis kartus visą vienuoliktuką pakeitė. Nu, pas mus buvo tokių, kas atsisakė žengti į aikštę. O kalbant apie rungtynės, tai aišku, mūsų ta sudėtis buvo lygesnė. Iš vidaus. Bet federacijos atstovai... Tie, kas žaidė Lietuvos rinktinėje, tie aišku, ten padarė tokį skirtumą ir... Pamėtėkit pavardžių šiek tiek, kad mes žinotume su ko, apie ką. Edgaras, ir abiejų komandų, pradėkit nuo varžovų preso. Edgaras Jankauskas, Deividas Šemberas, Andrius Velička, Tomas Ražanauskas, Georgas Freidgeimas. Girdėti. Girdėti. Ir šiaip buvo įmušti 10 įvarčių. Jo, tai gana ir, nu taip, nesiplėsiu daug, bet buvo 4-5 ir paskutinėmis minutėmis presas turėjo dvi auksinės progas išlyginti rezultatą. Ir viena iš jų tokia, sakyčiau, buvo net privertė mane apmirti šiek tiek, nes Marius Bagdonas, kolega, išėjo vienas prieš vartininką ir atrodo, man taip iš toli žiūrint, net
laikas sustojo ir aš taip... Kol jis ėjo. Bandžiau atkreipti dėmesį, ką jisai ten bandys padaryti, tai ne kaip įprasta jam, dažniausiai iš picų jis mėgsta smūgiuot, pabandė apsivesti vartininką. Bet, pavyko apsivesti, beje. O kas bet, nepavyko smūgis. Smūgio nepavyko. Ne, po to buvo dar viena auksinė proga, presas jos nerealizavo, varžovai įmušė šeštą ir to viskas baigis. Visos preso progos buvo auksinės. Visos kiek? O viso LFF buvo tokios atsitiktinės. Ne, jokauju šiek tiek. Presas laimėjo beje pirmą kėlinį 1-0 ir tos... Lauk, pirmas 45 minutės tik vienas įvartis, taip, o per likusias 45-9. Po to ten, žinai, jau pavargo daugiau klaidų, bet ir įvarčius gražius mušė ir LFF. Pirmas buvo vokiškas įvartis, tai aš nežinau, ar jį reiktų užskaityti, nes legionierius iš Vokietijos įmušė Danielis Vimeris, kairė koja į tolimą į kampą. Šiaip labai, labai gražus įvartis. Taip. Bet po to presas atsakė nemažiau gražiais. Nu, Ervinas Kvitkauskas taip parodė, kad dar yra. Turi dar kažką savinį. Taip, taip. O šiaip, jeigu taip jau iš futbolo pusės žiūrėt, nors aš vis tiek žiūrėjau daugiau taip iš pramogų, gerėjausi veiksmais. Kokia ten gali būti pramoga iš tikrųjų? Toks... Ne, vyrai matėsi, kad kovojo, bet vienas iš geriausių LFF žaidėjų, tai kaip nebūtų ne tos pavardės, kurias minėjau, bet vartininkas. Tas Kazlauskas. Taip, taip, mano nuomonė. Pirmam kelny preso progos, nepaisant to, dar ir įvartis įmuštas ir preso progos buvo aštresnė. Mhm. Cementavo vyras gynybą, tai ten LFF nelabai turėjo. Nu, antram šiek tiek kitai buvo, bet ir sumušė, ir iš toli sumušė, aišku, po to Andrius Velička. Na ir aš dar patenkintas, kad retai man pasiseka nuspėti, kas vyks aikštėje, bet taip spėjau, kad pirmą geltoną kortelę gaus Zigmas Jurevičius ir nepavėjo. Ir net geltoną kortelę buvo parodyta. Buvo. Tikiuosi už kažkokį nors prasmingą žodį. Ne, visiškai zigmiška kortelė. Kamuolys išėjo nuo Zigmo į užrybį ir LFF žaidėjas nusprendė greitai įmest. Aha. Bet Zigmas dar buvo nuo jo atsitraukti, kad greit neįmestų per kamuolį per rankas išmušė. Kaunietis, žinai, čia krepšinio įgūdžiai vis tiek, kad ir kaip bebūtų. Ilgesys, jo. Nu gerai, bet jūs dabar taip nutylite, kad presas turėjo labai stiprų papildymą, nes Kesto gretose debiutavo rekordininkas, šimtinininkas. Iš tiesų, tai girdėjau aš tokias prieš rungtynės, kad čia bomba bus kažkokia sudėtyje, pamatė Saulių. Supratau, kad nemenka bomba. Na, Saulius gal, jis norėjo tapti turbūt daugiausia rezultatyvių perdamų atlikusių futbolininkų, nes jis kelis kartus, ypač antro kėlinio pradžioje, ten buvo įsiveržęs į tokias pozicijas, kur galėjo ir pats mušt, bet vis atlikdavo perdamą, bet nepavyko tapti rezultatyvių. Nes komandos draugai. Nes neįmuždavo komandos draugai, ten visus skydus aplink apidaužė. Aš galvojus dar nežino, kad šiaip nebūtina dalinti su komandos draugais tais perdavimais, nes greičiausiai... Gal net nerekomenduoti, nu, tokiam lygiai. Va, bet, nu, paskui tokia yra kaip ir neoficiali reitingų lentelė. Marius Bagdonas išdalino balus, tai Saulius nebuvo tas, kuris gavo aukščiausią balą. O Marius save įvertino? Save, bet Tautis Vencevičius Mariu įvertino standartinių pradinių 5,5 balų. Tai ten dauguma gavo 5. Yra tokių, kurie tiesiog buvo BB, tai ten spėliojama buvo, ką tos BB reiškia. Čiausiai be balo, aš taip supratau, be balo. Be įvertinimo. Be, bet o tą Marijos epizodą, kuri, kai įvyko, aš labai taip juokiausi, prisiminiau tokią vaikystę, dar kai augau, tai vienas toks šiek tiek vyresnis už mane kybartų futbolininkas, pasakodavo, nu, jis jau po to ten nežaidė futbolo, bet jis kaip vieną iš savo, nu, žvaigždės valandų pasakojo tokią istoriją, kad jis apvedė ten vieną, du, tris varžovus, ir vartininką apvedė ir jau reikėjo įmušti ten metras iki vartų, kamuolys ar jis ten susipainio ir nukrito su to kamuoliu ir neįmušė įvarčio. Tai Marijaus epizodas buvo, nu gal ne visai iš to serijos, bet taip, labai techniškai buvo apgautas vartininkas, bet smūgiuoti nepavyko. Beje, aš manau, kad veja. Beje, ta hybridi. O, tai dabar ko aš norėjau paklausti, žai. Nu, Naglis tik tai stebėjo iš šalies, jis neįžengė į tą šventovę Karlui. Įžengiau, bet vėliau. Tu pažaidėjai toje Lietuvos futbolo naujoje, modernioje, atnaujintoje šventovėje.
Tai vertinimas. Veja, kokį paliko įspūdį, aura, tribūnos. Aš gal būsiu nepopuliarus, bet Veja gal Panevėžy geresnė nei Dariaus ir Girėno stadione. Na, ten, iš šito galim padaryti rilsą mažiausiai. Bent jau, to tokiu... Ten buvo tokių ne duobelių, bet tokių... Duobelių. Pavadinkime jas duobelėm. Taip, duobelės. Smėlis matėsi gan nemažai kur. Smėlis, tai nebent kažkieno nors išbirt galėjo, bet... Ten... Ne, būtų labai nustebinėjai būtų birėjęs. Ne tas ten smėlis, kurį prieš tai barstė, bet tos, nu, tie velėnos trūkumai tie. Tai galiu pasakyti tokią įdomią žinę, gal naujieną kai kam, tai žodžiu, aš irgi atkirpiau dėmesį, kad... Eini ir žiūri, na, ten tokio va, maždaug tokia žolės. Trūksta žolės? Trūksta žolės, taip. Aišku, negaliu pasakyti, kad tikrai dėl to tai kaltas, bet kas dabar vyksta? Lietuva yra metikų šalis. Sakai, primėti kažkas diską tenais ir... Iš tai šalyje. Yra šalia žolinė metimo aikštė įrengta, bet dabar toj metimo aikštė laistymą. Laistymo sistemas rengia ir ten išrausta, ir ten negali mėtyti jokių prietaisų, tai kiek supratau, dar šitam stadione pamėto ir diską, ir jėtis. Gerai, kad nusikaltimas yra. O ar gali ant gibridinės dangos, ant gibridinės vejos mėtyti, tengi mikropluoštas? Atsargiai metant gali. Nu, žiūrėk, medaliai turi kainą. Mūsų medalininkas mėto Amerikoje tenais. Tai yra, Gudžius čia, irgi medalininkas. Atsiprašau, tada Andriau nuviškai. Bet šiaip prieš išeinant į tą stadioną, tai aišku, ten ir kameros buvo, filmavo. Toks truputį keistas jausmas. Kambariai, tunelis, žinai, tu išeini. Ne, nu ten nieko ten labai tokio Panežiai, ypatingo. Panežiai, kažkaip per, tokios per geros nuotaikos ten rūbiniai buvo gal toks. Gal apšilimą gerą padarėt prieš? Per anksti atvažiavom, likus pusantros valandos, tai ten net... Pirmą valandą rinkosi. Iš tikrųjų, aš asmeniškai ten net vien pavargau sėdėti rūbiniai. Tai nuo to prasme. Faktas. Va, tai to paskui... Normalios komandos atvažiuoja dvi valandos. Nu, tai presas yra kita, kita pusė minutėm, normali greitai komanda. Greitai apšyla, dar ką, nu, tiesliau, greitai atsivėsina truputėlį ir bėga ją išsitą. Beje, buvo pičių invazijo. O, tai buvo ir žiūrovų, ta prasme, kurie galėjo iški, truputėlį, truputuką. Gedimino Stanišausko dukrelė nusprendė padėti tėčiui. Vienu momentu man pasirodė labai sunku ir įbėgo jai iš ten. Bet Zigmas, žinai, Zigmas irgi džentelmenas. Šiaip Zigmas Jurevičius, tai visiškas džentelmenas. Tai gal džentelmenas MVP toksai gaunasi, ne? Šito, ne futbolo prasme, bet... Galėčiau pasakyti, šitoj vietoj prašė Zigmas pritildyti, kad lovelasas. Nes jis tą mergaitę griebė ant rankų, išnešė, o po to LFF rinktiniai buvo ir dailiosios lyties atstovė Danielė Svirnelytė. Ir ją išnešė, ar ne? Tai paliko ją visgi aikštėje. Zigma ten išprausė, tokių fintų davė, bet po to Zigma sakė, kad jisai tik iš pagarbos ir grožėjosi atstovę varžovių. Ir todėl tas ir įvyko. Mhm. O po to su Velička susidūrė, tai matyti netoks gražus Velička buvo. Gerai, tai va, tai finalizuojant arba apibendrinant, 6-4 baigėsi tokiu rezultatu, pergalę iškovojo šeimininkai. Kaip jiems, man regis, pastaraisiais metais ir nutinka dažniausiai, kad ir kur žaistume, mes jiems vis tiek, mes žurnalistai visgi galiausiai tenka pripažinti rinktinių trenerių. Na, taip, po rungtynių buvo ten apsikeista ir nuomonė šituo klausimu. Taip, tai LFF prezidentas savo kalboj pasidžiaugė, kad ta tradicija tęsiasi ir vėl eilinį kartą, nu ten, buvo mandagiau pasakyta, bet eilinį kartą vėl mes jūs padarėme. Bet po to Tautvydas Vencevičius sudėliau truputį kitaip akcentus, nes tai yra mačas, tai yra keli kėliniai, tai pirmą kėlinį laimėjo presas 1-0, antrą laimėjo LFF, o trečią kėlinį sakė, LFF šansų neturi laimėti. Tai apskritai presas. Aš suprantu, kad preso kelionė atgal į Vilnių buvo be kažkokį ypatingų ekscesų, bet turininga ir netgi dar patys ištvermingiausiai pratėsė ją nuliedami Bukovskio ašarą eilinę pirmadienį vakare. Tai žiūrėk, o pirmadienis dar buvo įdomus ne tik tuo, kad presas ir federacija pasimatavo ambicijomis bei sugebėjimais, bet ir tuo, kad F-Pro LFF taurės turnyre antrojo etapo mačai buvo sužaisti keli, o... Trys, jeigu trys. O tarp tų trijų, be abejo, pats
pats. Pačiausias? Pačiausias, centrinės pozicijas užimantis, tai Vilniaus Žalgirio ir Panevėžio akistata. Aišku, nei tie, ten Taurės niekada pernai nėra laimėję. Pernai nelaimėjo, bet visgi pagal kažkokius nuopelnus, čempionai ir visi čempionai, tai jie pretendavo į tą centrinį viso to antrojo etapo mačo pavadinimą. Žiūrėjot kas nors? Aš žinau, kad Karoliui buvo sunku žiūrėti, nes jisai tuo metu keliavo. Bet viską pažiūrėjau. Viską pažiūrėjai. Okay. Aš dalinai ne viską, bet šiek tiek žiūrėjau transliaciją. Mm-hmm. Aš irgi tada irgi taip žiūrėjau, gana rimtai transliaciją. Man kas pirmas dalykas, kuris krito į akis tose rungtynėse, tai tribūnos ir, žinai, kai prisimeni pernykščius Panevėžio Žalgirio susidūrimus A lygoje, kai vyko ta kova dėl pirmaujančios pozicijos, intensyvumas tribūnose, tas ošimas, požiūris, fanų palaikymas buvo visai kitoks. Šį kartą man toks, kaip Širvintose žiūrėčiau, Euforijos, Tirolos ir Transinvest rungtynės. Nu taip, yra ten tų fanų, taip yra tas džiaugsmas, bet kažkokios tos ugnies nebuvo tribūnose. Tai Žalgiris gal pats truputį kaltas, kad ugnies nėra tribūnose. Juokauju, kad kaltas, nes... Nes per daug gerai žaidžia. Na... Gal atviršė, gal ne Žalgiris, bet gal varžovai taip sudarė tą tokį bendrą pavasarinį foną, kad kaip atrodo Žalgiris be žaistų, jis vis tiek laimė. Mm. Tai... Aš tai galvoju, kad dabar, kai yra nuo balandžio pradžios tas toks tvarkaraštis, manau, kad ir žmonės gal atsivalgė jau kažkiek tų futbolo, to namų rungtynių, ypač kai jos būna, tarkim, Dariaus ir Girėno stadione, kai buvo kas trečią, ketvirtą dieną, tai aš manau, ir žmonės atsivalgė to futbolo, dabar kai bus viskas savaitinis ciklais, manau, pasikeis. Kauno žiūrovai nespėjo net paragauto futbolo, aš manau, nes ten lankumas nėra didelis. Nu, kad smuko jau buvo tenais vos ati tūkstančio, paskui iki 300 kažkiek jau smuko. Tai žinai, reiškia, tai net ir tie, kurie ragavo, nors ir pergalės buvo prasidėjusios. Na, tai tas arti tūkstančio šimet ar buvo? Arti. Su Žalgiriu buvo. Su Žalgiriu galbūt vienos rungtynės, bet šiaip tai ten pakeitė jie, aišku, čia truputį nukrypstam, bet pakeitė tą kainodarą ir gal iš vis tokią taktiką, nežinau, man pernai, kai ten buvo vaikai bent su tėvais, tai atrodė geriau. Visai kas kitų, atsiprašau, dabar grįžtu į savo tradicinę aprangą. Cybet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Panevėžys, Žalgiris Panevėžys, 2-1, pagal taip, jeigu taip tiesiog imtum rezultatą, manytum, tai viskas kaip ir turėjo būti. Bet šiek tiek apie rungtynes iki pirmo įvarčio, ten 36-38 minutę įmušė žalgiriečiai įvartį, tai tokios lygios, apylygės rungtynės, be abejo, Žalgirio gal šiek tiek aštresni, tokie buvo reidai ar aplink bados aikštelė, bandymai skersuoti, atlikti pernus į bados aikštelę, nors vat, Panevėžys turėjo mano galvą vieną iš geriausių. Aštriausią momentą. Ten, aišku, Kvadvo Samovo smūgis nelabai vykęs, bet ir Arpadas Tordajus toje situacijoje nesužibėjo, jeigu Federico Palaciosas būtų taip šiek tiek sėkmingiau prisiderinęs prie kamuolio ir taip, nukreipęs į ne į Kendišą, o į vartus galbūt ir šiek tiek kitoks scenarijus. Bet aš vis tiek nebejoju, kad Žalgiris turėjo pranašumą. Žalgiris būtų tą savo pranašumą išnaudojęs. Pirmiausia, tai turbūt net neėjus į aikštę. Šiuo metu Žalgiris prieš Panevėžį turi pirmiausia nuo čia pranašumą. Mm. Galvoje, jie jaučiasi stipresni, o Panevėžys klimsta ir tas jaučia. Ir dabar tos rungtynės vėl ten nebuvo fejerverkų ar ką. 2-1 atrodo dar toks apgaulingas rezultatas, nes antrą įvartį, vienintelį Panevėžys įmušė įvartį, nespėjo dar net ir po to kamulio pastatyti į aikštės vidurį, kai laikas buvo sušilta. Mhm. Tai šiaip kažkaip dauguma turbūt, kas spėlio panašų rezultatą, nedidelio skirtumo Žalgirio pergalė. Bet šitas va, dabar, kas labai išiškėjo Žalgirio žaidime, man vėl strigo keitimų strategija. Čia būrino, pavyzdžiui, Žino Letieri antrą kartą sezoną metė 4 žaidėjus iš karto nuos pakėlė ir dar pridėjo po to 5. Šiaip tikriausiai išleido aikštę visus, kuriuos realiai galėjo, kurie turėjo sustiprinti atakuojantį žaidimą, nes tam metu buvo jau 0-2, 2 įvarčiai minuse. Čia Būrinas laukė iki 87 minutės, kad pakeltų Petkovičių ir Fofaną, pakeistus takojančius žaidėjus. Gynybinio plano žaidėjai, mes gal turėsim progą pakalbėti apie rungtynę su Banga, kas nutiko, kai pakeitė gynybinio plano žaidėjai.
Taip, tai va, gynybinio plano žaidėjai ir vidurio saugai, jie realiai žino, kad jie žais nuo pirmos iki kiek galės, ane? Kita vertus, jie ir nusipelnė žais. Bet aš manau, kad tas žinojimas, jie tai neforsuoja tų įveikių, jie turi rezultatą, žinai, ten tas antras įvartis, tarkim, kuris tik ryto į Panevėžio vartus, man labai priminė pernykštį Žalgirio fiasko taurėje, atsiminant, kad tenais irgi išmušinėjo kamuolį, taip kamulį. Ir pataikė į... Nu, tai ten savo žaidėjas, čia dar vis tiek Žalgirio. Čia irgi Remeikis išmušė. Taip, bet nu, čia kita situacija, ten buvo tokia statinė situacija, kur jau iš vis ten atrodė kuriozinis, čia vis tiek buvo... Nu, nelaimė tokia nutiko. Nelaimė nutiko, taip. Bet kuriuo atveju, Žalgiris turi dviejų įvarčių pranašumą, na, su banga. To neužteko, bet tada buvo tam tikri keitimai, kurie parodė, kad nėra pažalgiriai begalinis resursas tų žmonių, žmonių daug, žaidėjų galbūt mažiau. Žinai, tos rungtynės tokias su banga, nu tokias rungtynės irgi, taip banga reikia pagirti už tą kovingumą, bet tu 10 bus panašių rungtynių, kad ir pakeis tą žaidėją, vis tiek Žalgiris laimės, bet nu, buvo rungtynės po jų beje, ten kiek supratau, buvo truputį ilgas aptarimas iškart po tų rungtynių Žalgirio rūbinėje, tai irgi čia ten ir sėkmės buvo bangai. Ne, bet grįžtama tai į Panevėžio tas rungtynės, tai čia nepasisekė Panevėžiui, bet po to visgi, ką norėtume pasakyti, mes kalbėjome apie Nojų Lūkšį, ne? Kažkurioje taip, praėjusi, ne tik mes, ir, taip. Vis, ir man atrodo, ir kituose užsiminta, ir socialiniai ten erdvėje tinkluose, tai turbūt po kiekvienų tokių prastesnių Panevėžio rungtynių atakoje, o jos praktiškai visos tokios yra šiais metais. Nu, kalbėjom su tą mintim, kad kodėl jo neišleidžia, taip. Jeigu taip ruodė, žiemą jisai turėjo šansus ir jis naudojosi, kodėl dabar jo nėra net rotacijoje. Tai galiu pasakyti mano toks įspūdis, kad vaikinas turintis greičio savybės, kurių šiuo metu Panevėžio gretose nieks neturi, jis galbūt išskyrus ar Agnerį Smitą, bet nu, jo dar nu, nėra, jo nėra ir neaišku, ar bus. Ir jo tas įėjimas į aikštę tikrai nu, pakeitė žaidimo balansą. Ko jam labiausiai trūksta, tai tiesiog išnaudojus tas savo greičio savybės, įsiveržus, susikūrus galimybę atakuoti, atlikti tą kokybišką perdavimą paskutinį, žinai, arba smūgį, bet nu, tai yra įgyjama žaidimo metu, nu, tu negali tikėtis, kad pakelsi ten tą jaunuolį ir jisai tavo pirmų smūgių ten ar antrų smūgių įmuši įvartį. Ne, jis Panevėžio B komandoje žaidžia ir yra vienas iš tikrai tos komandos lyderių. Bet jis peraugęs tą Panevėžio B komandą, man taip atrodo. Ir psichologiškai taip, irgi jau peraugęs ją. Ir jis tapo asisto autoriumi, kad ir kaip bebūtų po jo perdimo Kačiarava įmušė tą įvartį. Tai va, galim, pozityvas Panevėžio yra toks, kad Kačiarava pagaliau įmušė ir kad Nojus Lukšys parodė, kad jisai gali žaisti ir aukščiausio lygio tos Lietuvos futbolo. Be, nepaisant tos koriodinės situacijos, nu tokios, kad ten jau ir žirnojusi po įvarčio, bet ir nes laiko jau nebuvo tas tame kuriozas. Bet įvartis gan gražus ir toks net nekačiaraviškas, sakyčiau. Kad galvą įmušė. Mes ir kovoje. Tikimės. Kovoje. Taip, tokia pusiau žuvytė ir gana toks darbinis vidurio polio įvartį. Nu, Karoli, tavo kokie? Aš tai manau, rezultatas yra dėsningas. Arba 1-0, arba 2-1. Manau, Žalgiris nusipelnė pergalės, nes toje paskutinėje atakos fazėje buvo įdomesnis, aštresnis ir jeigu nebūtų rezultatas buvęs 2-0, manau, kito antro įvarčio gal ir taip ir klostytusi panašiai rungtynės, kaip ir esant 0-0 ar 1-0. Panevėžiui ten nelabai kas sekėsi sukurti, kaip ir Žalgiriui, o po to esant rezultatui 2-0, Žalgiris tiesiog daugiau skiria dėmesio gynybai. Bet Panevėžiui kažką sukurti, atmetus Nojaus Lūkšio greičio savybės, nu, nelabai sekėsi, tik tai po kampinio vieną kartą kažką pavyko sugeneruoti. Taip. Manau, rezultatas dėsningas ir dabar tai pagalvau, kad tikrai Nojų reikia gerokai dažniau mesti į kovą vien dėl to, kad panevėžiečių komandoje, nubūkim teisingi, po 2-3 sezonų bus dar mažiau. Vytautas Černiauskas, Linas Klimavičius baigs karjeras. Ernestas Veliulis dar gali ilgiau rungtyniauti, bet futbolininkų iš Panevėžio daugiau komandoje nelabai yra. O kai tie perspektyviausi jaunuoliai kaip Faustas Steponavičius ar Armandas Kučys žaidžia kitose komandose, galbūt Fausto Steponavičių išlaikyti gal ir nebuvo įmanoma, bet Armandą Kučį buvo galima pasilikti anksčiau
ir jis dabar žaidžia kitame klube, tai jeigu Nojus Lukšys kažkaip imtų, išvyktų, būtų nepatenkintas, tai sakyčiau, tada jau tikrai tas komandos veidas būtų, manau, netoks dailus tuo atžvilgiu, kad nebūtų vietinių jaunų futbolininkų. Tai... Bet to esu girdėjęs, kad Nojus norėjo. Taip, tai jisai ir sezono metu, ir tarp sezonį buvo minčių, kad į Marijampolės Sūduvą būtų galėjęs išvykti nuomos pagrindais, bet tarp sezonių jo neišleido. Nu ir aišku, tą situaciją galima buvo suprasti, nes tuo metu Panevėžys neturėjo tiek žaidėjų. Bet tikrai pasikartosiu, kad jeigu jau Nojus Lukšys žibėtų kitame klube, nu arba bent jau sužaistų tokį mėnesį ar du, kaip tarkime Armandas Kučys, tačiau tikrai būtų labai blogai, jeigu va tie patys talentingiausi jauni panevėžiečiai žaistų kitose komandose. Mhm. Blogai Panevėžiui. Šiaip nėra blogai, kad sužibėtų. O kaip aš pasakiau? Sakai, būtų labai blogai, tai aš įsivaizduoju. Nu tai jo, nu tai mes dabar apie Panevėžį kalbam. Bet kalbant tai žaidėjo pozicijų, tai jam geriau sužibėti kitam klubui. Žinoma, bet vis tiek, kai ten mes atkreipėme dėmesį, kiek to miesto atstovų žaidžia toje komandoje, tai Panevėžį taip jų yra, bet du iš jų jau karjera į Saulėlydį eina. Ok, tai žiūrėjau, Panevėžys antrus metus iš eilės, gal net ne antrus metus iš eilės. Antrus iš eilės, net pasitraukė ties antruoju, bet iš tikrųjų pačiam Panevėžiui pirmuoju. Nu, aišku, smagu, kad Kačiarava įmušė, nes turbūt... Pagaliau galėsi Karolį išsitės. Ne, tam mikroautobuse, kai važiavom, turbūt, sakyčiau, daugiau triukšmo, nu, aš neįsivaizduoju, kiek federacijos stadione buvo Panevėžio aistruolių, ar kokia emocija kilo po to įvarčio stadione, bet aš manau, kad decibelų skaičiumi buvo daugiau mikroautobusų būtent, važiuojant atgal į Vilnių. Nu, ir čia ne tik nuo manęs, aš ten gal su humoru taip kai ką žiūrėjau, bet pažiūrėsim, ar tai atpalaiduos. Ar numes pančius nuo Kačiaravos šis įvartis, be abejo, jiem labai reikalingas ir svarbus. Dar reikia pastebėti, kad Noelis Mbo praleido antras iš eilės Panevėžio rungtynes, nes jisai nežaidė ir A lygoje su Marijampolės Sūduva, dabar vėl nebuvo jo ir čia... Tai už, aš taip supratau. Žinote, tie ir užsiminė, kad čia tokia auklėjimoji priemonė. Užrūstino. Šiaip labai gerai, kad man patinka, kai treneris sako viską taip, kaip yra. Nes yra kai kur tu gali sužinoti vieną nuomonę už kadro, o kai yra klausimas, kokia yra situacija, tai bus truputį kitaip. O tai, kai aš klausiu, aš galvoju, jis susirgo, visą laiką tiesiai šviesiai sako. Jis galėjo pasakyti, kad susirgo, turi sveikatos problemų. Nieko nepasakytų. Taip, ir aš nieko negalėčiau nei pasakyti, nei ką. Jis pasakė, kad čia yra dėl jo nepatenkintas jo darbų treniruotis. Ir čia skamba rimtai. Tai va, Noelis buvo deleguotas į Panevėžio B komandą. Įmušė įvartį, bet šiaip... Aš nežinau, man, nu, gal dar pirmą lygą paliesim. Lukas Devega dar kartą turėjo šansą pasirodyti didžiausioje scenoje su prieš patį pagrindinį varžovą. Ir vėl turiu pasakyti, kad neužteko jam, arba to laiko neužteko, arba nu, Nojaus Lukšio įėjimas buvo visai kitoks. Nes Devega tiesiog skirstė kamuolius, kur bandė sužaisti vienas prieš vieną statinėse situacijose. Nu, ten jau sunkiau sekėsi, bet kamuolių, bet liekant perdavimus, tai praktiškai neprarado. Ir šiaip įdomu, kaip būtų, nežinau dėl ko tiksliai, bet Bosančičius, tas atakuojantis saugas jau žaidė antram kelinyje, buvo Čadženovičius su Goropsovu. Taip. Ir Remeikis krašto gynėjo pozicijoje. Jo, ir sakyčiau, vėlgi tas duetas, nu, kaip ir kamuolį palaiko, ginasi neblogai, bet visgi atakoje trūksta kažko, tai kas padarytų skirtumą tokiose rungtynėse. Nu, Federico Palaciusas pastaruoju metu bando daryti tą skirtumą, bet šiaip man palieka gerą įspūdį, bet jis vienas to negali padaryti, tam pakeisti viso Panevėžio atakuojančio žaidimo, žinai, ir sukurti polėjams tokias situacijas, kad jie tik tai muštų įvačius. Kuo dar aš noriu pasidžiaugti, kad tiek aš stebiu Žalgirį, man labai imponuoja jų tas judėjimas, ypač vidurio saugų judėjimas, krašto gynėjai labai protingi. Ir Jurijus Kendišas iš gynybos irgi taip skirsto kamuolius, kad tiesiog tu gali vat, žiūrėti Žalgirio žaidimą, nebūtinai ten, tas žaidimas yra tarp vienos patos aikštelės ir kitos. Ir nulatinis judėjimas, keitimasis pozicijomis, ypač vat, žiūri Kolubicką, atidavė, trys žingsniai į šoną, atsidengė, priėmė vėl ir kamuolys visą laiką juda, žaidėjai tai, juda, nu tiesiog. Tai tau atsakymas, kad turbūt ne tik tau akiai džiugina, manau ir Vladimirui Čiburinui, už tai ir nekeičia
to bloko žaidėjų. Keičia praktiškai atakuojančius karts nuo karto. Jo, bet čia yra tikriausiai, žinai, ir Žalgirio potencialiai silpnybė, kad jeigu, tu, jeigu ta de, tas to mechanizmo detalė suluš kažkuri, tai pakeisti lygiaverčių žaidėjų nepavyks. Nes, pavyzdžiui, Martynas Šetkus, taip, jisai su garždu banga pirmam kelinys stengiasi, bandė atlikti tą vaidmenį, bet jisai nei Verbickas, nei Golubickas, bent jau kol kas, žinai, čia nu, ne jo. Čia, žinai, jeigu buvo Verbickas ir iškritas buvo, bet kažkaip kol kas taip, trumpalaikė tiesiog taip. Pakaitimai. Gerai, žiūrint toliau į taurę, dar šiandien bus šiandien septynios rungtynės, šiandien daugiausia. Trečiadienį Viltis ir Kėdainiai užbaigs antrą etapą. Iš pirmo etapo, nu, ko galim pasidžiaugti, kad Transinvest 11-1. Leido. Gal ne tai, kad leido varžovai patys įmušę. Sekmanio futbolo lygos B diviziono komanda, Euforija, Tirola, visgi įmušė įvartį į taurės savininkų vartus. Supratau, ten gana smagiai pašventė tą įvartį, atšventė ten, tribūnose. Taip, beje, Širvintose vyko rungtynės ir ten Euforijos buvo nemažas fanų kontingentas. Ir tikrai jie buvo girdimi ir palaikė kiekvienas, kiek teko šitin transliacijos, aišku, nesikankinau visas 90 minučių, bet dalį pasižiūrėjau, tai kiekvienas bent kažkoks pozityvesnis veiksmas. Šeimininkų veiksmas būdavo palydimas plojimais šūksniais ir aišku, įvartis tai buvo, nu, tuo metu gal 0-9 buvo ar kažkur, kažkiek panašiai, tai tas įvartis tikrai buvo jiems kaip medaus lašas to visoje statinėje. Kita vertus, aš galvoju, žinai, man kaip mėgėjui nu, būtų tiesiog nu, labai įdomu ir labai faina išmėginti jėgas ne šiaip su pirmos, antros ar netgi A lygos komanda, bet tiesiog su A lygos komanda, kuri dar yra ir turės nugalėtoje. Tai, nepaisant to, kad ten tų žaidėjų gal ir nedaug buvo iš pirmos komandos, bet visgi 4-5 buvo. Kiti taip. Irgi tokie, sakykime, nėra patys prasčiausi mėgėjų futbolo kontekste atlikėjai. Tai va, tai nu ką, Otaros Kobachidzė su Ignu Kaškelevičium prisiminė įvarčių skonį, prišaudė po 3. Abu du broliai Levšinai įmušė įvarčius, kas irgi nedažnas atvejis pagalvojo, tikriausiai Aleksandras su Kirilu yra žaidę gal kokiais 15 metais Visagino komandoje antroje lygoje, ten rytų zonoje, kartu. Gali būti. Ir po to gal dar buvo Utenis, bet galiausiai jų keliai išsiskyrė ir va dabar jie susiejo Transinvesto dubleriuose iš pradžių, o dabar ir oficialioje komandoje. Tai va, 1-11 arba 11-1 Transinvest pasidžiaugė šiek tiek, nu, negalim nepaminėti Richardo Beniušio. Richardas čia pasispardė neseniai su Aurimu Budraičium. Laidoje, taip. Taip, ir pasispardė, po to atėjo ir sukalė pokerį taurės rungtynėse, tai dar 4 įvarčiai. Aš galvoju, EDM Sendvaris, Klaipėdam. Taip. Sendvaris, galvoju, ką jie išmetė? Kažkutybą. Ar ne Utenį, ne, kažkuria kita komanda, žodžiu, ar Uteną ten, bet irgi viena iš tų mėgėjiškų komandų, nes čia Klaipėdos apskrities komanda. Taip. Ir čia tas įrodė, kad dar gali, moka ir sugeba. Tik galvoju, jeigu jis nesikeistų 86 ar 87 minutę, gal dar įmušęs vieną kitą įvartį. Na, jau jam gal pasirodė pakaks. Taip, iš tų pirmadienio rungtynių, tai be abejo, tai yra čia gal pradžiai dar sekmadienio rungtynės. Sekmadienio, tai ten Sirius 2-5 su Džiugu. Taip, Džiugas ir įmušė ir varžovams leido įmušti. Taip, tokios. Sirius yra antros lygos B grupės komanda. Nu, bet turi turbūt dabar vyriausia šiuo metu dirbantį trenerį. Žendirį Giršovičių. Ir galvoju, ar nebūsi dar tituločiausias šiame? Gal nu, taip. Aš ten turminėjau tą mėgėjų lygmenyje. Jo, bet įdomu, pažiūrėjau jo interviu ir manau, kad dar mes ir gal pavyks pasakė, ne šiandien. Bet, nu, pasakė, mandagiai pasakė. Tai. Pagyrė, tikiuosi, vienus iš A lygos pirmą. Pagyrė, sakė, jaunas treneris. Smagu. Ir prisiminė nuo žiūrovų lūštančias Sirijos tribūnas. Pilnas tiksliau žiūrovų Sirijos rungtynės. O kas čia yra Sirijos stadionas kažkada buvo toks? Ne. Niekam ten. Jie, buvo vieną tą titulą laimėjo ten. Titulą, tai iš kart jie laimėjo. Baltijos tas stadionas. Negal Klaipėdos ir centriniam žaidė tada jie. Buvo ten Baltijos, bet man atrodo, bet žaisdavo jie jau, kai titulą laimėjo pirmą. Čia 90. Taip, 90-ieji. Kai ten buvo toks pusiau hibridinis turnyras. Geriausios komandos žaidė Baltijos. Taip, ir po to žaidė, ir jie sensacingai įveikė Vilniaus Žalgirį. Ten baudiniais, rodo.
Ir tapo pirmaisiais čempionais. Ir šito iš istorijos jau neišbrauksi. Taip. Ir dabar atsikūręs Sirijus, kaip turiu, tu galbūt turi ambicijų patruputį kilti kažkur. Turi, jeigu jie LFF B lygoje dalyvauja, tai kažkokiu ambicijų turi. Ten yra ir jaunų futbolininkų yra, ir legionierių. Tai įdomu. Sakau, aš galvoju, gal mes šią laidą nepavyko, bet gal kita. Norite, ne, pakalbinti, šiaip, prisiminti. Šiaip dar ir... O nebuvo su treneriu kažkada? Buvo, jis buvo, taip, treniravo ir... Gal turit kokiu nors tenais prisiminti? Ne, visai įdomus. Beje, vakar apie jį irgi kalbėjom, nes vakar žiūrėjau jaunimo U15 kontrolinės rungtynės su Malta ir vyko LFF treniruošių centre Kaune rungtynės ir ten yra tokie kaip anksčiau vadindavo ekspertų senelė, kur ten stovėdavo prie konteinerio užpakalius įrėmę, tai dabar yra tokie ekspertų suoliukai už vartų ten. Prašau, pagerintosi tai, to, ten į tą rezervinę aikštelę. Taip, į rezervinę aikštelę, tai šalia Aleksandro Nišiuko atsisėdavo, po antrą kėlinį priejo Igoris Pankratėvas ir taip smagiai pažiūrėjom rungtynes ir pasidalinom įspūdžiais. Ne tik apie rungtynes, apie visą futbolą. Ir buvo, beje, Aleksandras prisiminė šiandien ir taip gražiai pakalbėjo ir tokiais prisiminimais pasidalino. Čia kas nežino, man atrodo, Aleksandras Oniščiukas yra Valdo Ivanausko treneris. Valdo Ivanausko treneris. Tai. Ok, judam toliau, jau čia Dembava ir Babrungas pakurstė intrigos liepsnų. Čia... Ten buvo labai nemaža intriga Dembava. 2-0 pirmavo, po to 2-2, po to 3-2 Dembava įsiveržė į priekį. Mhm. Bet Babrungas 3-4 baigėsi. Taip, išsivežė, vadinkim, pergalę ir kelialapį į trečią etapą. Čia aš nieko apie tas rungtynės negaliu pasakyti, tik kad tenais matyt aš visies įvarčiai. Įvarčių, nu, aš tik santraukas pažiūrėjau, tai ten gražių įvarčių buvo. Babrungas žino, kaip mūsų gražius įvarčius. Vat ir Dembava irgi galim pagirti, kad matyt tas legionas irgi nu, nėra pats prasčiausias ten, kurį atsiveža pas save. Na ir Pilaitės futbolo manėžė vyko dramatiškiausios, kol kas bent jau antrojo etapo rungtynės. Aišku, dramos nestokojo ir vakar ten, kur Širvintose reikaliukai, bet čia buvo pratesimas. Trečios lygos Vilniaus regiono futbolo sąjungos trečios lygos atstovai AFK, alternatyvus futbolo klubas, jie, bet jau ta emblema alternatyvus dabar nelabai tinka tiems jaunuoliams ir tiems vyriškiams vyrams, kurie šiuo metu žaidžia, nes ten gan rimti jau tie vyrai susirinkę. Ir patikrino Klaipėdos FM komandą, o klaipėdiečių komandoje buvo nemažai to jaunimo, kuris žaidė jaunimo čempionų lygų, nors taip sako nesakyti, bet jie vis tiek neseniai... Europos to... Taip, Europos pernai metų. Ir teko kalbėti su vienu iš AFK žaidėjų, Augustas Trinkūnas dabar kaip tik su mažoje futbolo rinktinė išvykęs į Moldovą, tai sakė, jaunimas paliko gerą įspūdį. Sakė, greiti, techniški ir nu, ko iš jų norėsi. Bet AFK irgi gan sėkmingai atsilaikė. Buvo ir pratesimas. Ir baudinys pratesimo metu buvo. Baudinys, taip, kurį patraukė AFK vartininkas. Juskivo. Ir visgi baudinių serijų po rungtynių klaipėdiečiai buvo sėkmingesni. Jie įmušė vienu įvarčiu daugiau ir keliauja toliau. Na, dėl Pilaitės futbolo manėžo, manau, buvo nemažai... Buvo. Man teko ten praėjusią savaitę žaisti, tai taip, tu realiai, jeigu laukia karšta, bet yra vėjas, tai tu patenki į tokį šiltnamį, kur... Be vėjo ir degonės trūkumas. Ten galbūt, jeigu vėdintų dar pakankamai, nu, jungtas vėdinimo sistemas, būtų kitos efektas, bet kai nėra vėdinimo sistemų, tai ten mėgėjams... Taip, neveltai ten ir atsigaivinimo pertraukėlės buvo tų rungtynių metu ir aišku. Abiem komandom buvo sunku, buvo ten, mačiau, truputį klausimų, ar čia nepasityčiojimas iš futbolo. Na, čia tiesiog tokia infrastruktūra, kaip bebūtų gaila, tuos, kiek suprantu, balionus jos ten nuima, bet nuima gegužės mėnesį, bent BFA. Taip, bet ten, žinai, kas yra, Pilaitės maniežo burbulą ir BFA burbulą pripučia tą pati Lenkų kompaniją. Ir jie turi nuimti, jie kitiems nesuteikia. O jie nuima tada, kai jie gali. Ir dabar, vat, jau, žinai, gegužės sakė, šį savaitę gal timiausia turėtų nuiminėti, bet irgi tai ne faktas, kad jie atvyks ir nuims. Tai... Kaip per karščius, tai tragedija, bet jeigu vėl staiga pasikeičia orai, o Lietuvoje orai permainingi, tai... Tai dabartiniai situacijai, tai manau dabar jau... Dabar jau kaip ir normaliai žaist visas. Žaist 8 vakare ar kupolė ar lauke, tai manau dabar, čia kaip ir rungtynėse Marijampoliai, kai buvo plus 23, sakė ekspertai, kodėl ant
vėjos komandos nežaidžia. Praeina 3 dienos. Na, čia truputį anksčiau. Plius 5 jau kažkaip sako, tai gal į maniežą grįžkite. Matai, tas Marijampolės maniežas dar kitoks nei Pilaitis. Tai jisai taip, tai nerti, žinai. Tai sportimos maniežas, jisai turi tą ir vėdinimas. Nu, Mišelis Nostradamusas tik tai vienas buvo pas mus viduramžiais, o kol atsiras kitas, tai dar kol buvo. Neatsiras kito, tai mes ir spėliosime. Dar Mikalda Sabijos karalienė buvo. Bet žiūrėkit, einam toliau, pirmadienis ir apkalbėjom Panevėžio ir Žalgirio rungtynės, bet buvo dar vienas A lygos komandų susitikimas Alytuje. Kaip nebūtų keista, visgi taurėje negalioja. O kiek žiūrovų beje? 1100 užrašė. Tai daug. Aš manau, kad ne per daug, galėtų kaip ir daugiau, bet gal pirmadienis, gal irgi... Nu, pirmadienis vakare nėra bloga. Lietus, gal tas galėjo faktorius. Stogas ten yra. Yra stogas. Nu, šiaip... Bet lietus gal šiek tiek nu, galėjo atbaidyti, bet stogas yra žiūrovams vėlgi, nebuvęs ten tai sunku įsivaizduoti. Aš manau, kad paprastai būdavo šiek tiek tendencija šiek tiek padidinti žiūrovų skaičių. Taip, bet aš tikėjausi bent 2200, gal 1100, tai matai, keistok. Viskai bežiūrėtum, vis tiek truputį rezultatai įtakoja. Pastaruoju metu Dainava nežiba rezultatais. Nežiba. Tai. Tas pralaimėjimas Telšiuose vėlgi tai gal ir tai įtakojo. Nu ir vėl dabar 0-2. 0-2. Ir šiaip pagal žaidimą iš tiesų. Aš irgi ne visas rungtynes žiūrėjau, bet pirmame kėlinyje Hegelma, nors mes irgi daug dėmesio skiriam jų rotacijai ir kad pas juos realiai 14 žaidėjų sukasi. Nu, šį kartą išmetė Arijų Bražinską, tai padidino rotaciją Andrius Kerla, leido palisėti Vincentui Šarkauskui. Nors vargu ar vartininkams reikia to polisio, bet... Nu, bet pažiūrėjau, kad ne viena Dainavoj irgi... Panevėžys irgi. Tomas Švetkauskas irgi pasirodė. Tai va, tai dėl Hegelman pergalės, aš manau, aš tik nemačiau to antro įvarčio, jūs čia žiūrėjote, juokitės. Man pirmas įvartis, kuo įstrigo, kad ten Maksimas Maksimenka tokį atliko kulverstuką, ar kuliavirstį atmuždamas kamuolį, jeigu tai būtų nepasibaigus įvarčio, taka, sakyčiau, metų seivas. Nes nu, taip, darant kuliavirstį už pakalinę kažkurie ten kūno dalimi, atremti varžovo smūgį, tai būtų kažkas nerealau, žinai. Čia kaip Renė Įguitą savo geriausiais laikais skorpiono šuolį turėjo, tai čia būtų Maksimenko kažkas. Bet Dainava ir vėl pralošė. Ir Hegelmanai visai pelnytai žygiuoja tolin. Nors ar jiems to reikia, aš nežinau, su jų rotacija. Žiūrim, rotacija, bet iš tikrųjų Hegelmanai turbūt gražiausia gal futbolai. Pagal savo išteklius ir pagal savo galimybės, tai tikrai žaidžia gražiausią futbolą ir kol kas duoda rezultatą. O ta rotacija, jeigu tu išvengi kažkokių, na, super sunkių ten traumų, tų kertinių žaidėjų, tai tie žaidėjai vis tiek, kai pagauna tokį ritmą, jie patys tampa stipresni ir ta rotacija ne taip gal net svarbu, kaip atrodo popieriuje. Tai va dabar irgi toks paradoksas yra. Žaidė Panevėžys praeitais metais pirmoji sezono pusėj su 14 žaidėjų, 15. Taip. Ir skynė pergalės. Dabar, aš manau, komanda yra stipresnė. Palyginu su to, kas buvo praėjusių metų viduryje, nes tiesiog tas konkurencingų žaidėjų yra daugiau. Žaidėjų, bet stipresnė tik tai nepasakyti. Kai yra tas nusistovėjęs 11-ukas, dar šiek tiek, aišku, psichologinis kitoks yra fonas, tai... Tada ir gaunasi tokia paradoksali situacija. Kai vat Hegelman atveju irgi dabar tik tai viskas į kitą pusę praėjusiais metais žaidėjo buvo daugiau, dabar jų mažiau, bet tie, kur yra mažiau ir žaidžia geriau, o dėl to gražau žaidimo tai visiškai sutinku ir viskas prasideda tai nuo netgi nuo vidurio gynėjų, nes ir Kingero dėl Ibo yra toks vienintelis duetas, kuris būna kartais sužaidžia kaip vidurio saugai surizikuoja ir bando netgi ir verštis kartais į priekį. Aišku, tas gali kartais ir įvarčius kainuot, bet tikrai Hegelman žaidimas man irgi turbūt pats gražiausias. Ne visai sutikčiau, kad vieninteliai dar yra Žalgirio Kendišas, kuris panašiai gali sužaisti. Ta prasme, ne tik gintis, bet gali kažką ir užmėgsti. Tai bet šiaip taip, Hegelmanas rungtynės buvo su Šiauliais irgi, nu, jie statistiškai jie buvo geresni ir aikštėje jie buvo
gal nebuvo ten tokio labai didelio skirtumo, nu, bet vis tiek jie buvo ta komanda, kuri žaidė geriau. Tai... Bet tada pergalės neišplėšė. O dabar pergalė pasiėmė du įvarčiai. Be, Igoris Pankratyvas irgi praktiškai labai panašias mintis. Buvo, prašau. Ok, ir paskutinės pirmadienio rungtynės Širvintose VGTU Vilka irgi trečios lygos atstovai, beje, tokie turintis Širvintų sąsajų. Taip, ten yra ir Širvintiškių žaidžiančių priėmė antros lygos komandą FKS Ukmergė ir tas rungtynės žiūrėjo toks, va, ten toks jau labiau mėgėjiškam futbolui artimas kontekstas. Ukmergiškiai, man reikės, pirmam turė pervažiavo per trivartį, ten ar 10-1, ar kiek, taip, užbėgiojo juos. Tai užbėgioti Vilkų nepavyko, nors pabaigoje atrodė, kad jo Vilkai subirės. Bet būtent pabaigoje išlygino rezultatą po kampinio ir aš jau ten toliau nebežiūrėjau, galvoju, nu, nesąmonė, dar pratesimas bus, tai čia jau iš vis kančia vargo vakarienė. Ne, pratesimo nebuvo, ten jau per pridėtą laiką baudinys ir baudinį atrimė VGTU Vilkų vartininkas, bet pribėgo. Tas pats Ukmergiškis ir įmušė. Tai Ukmergė keliauja į priekį ir šiandien, na, šiandien tos septynerios rungtynės be abejo yra... Galbūt daugiausiai visų taip dėmesys krypsta į A lygos komandas, tai 17 valandą startuoja Tauragėje Šiauliai ir Tauras. Paskui Riteriai ir Banga, Riteriai pirmos lygos komandas svajojanti apie sugrįžimą į aukščiausią lygą, tai pasimatuos. Ir dabar esanti pirmoje vietoje. Pirmoje vietoje. Taip, tai 17.30 LFF stadionas, Kretingoje minija priims Sūduvą ant vėjos. Taip, ir tas rungtynės turbūt teks komentuoti, nors komentuosiu neiškirtingos, kaip aha, būtų gaila tai šį kartą. Iš studijos, ne, padirbėsi. Taip. Galėjai pasirinkti Garliavą Kauno Žalgiris. Ne, man pasiūlė Kretingą, aš ten nelabai toks. Taip, va, tai ir dar Nemunas Sveikata. Pa, o čia galėjau pasijungti, taip. Bivonas ir Ekranas, pirmos lygos čia, komandos. Čia Bivonas, taigi išėjo treneris ir nuskausmino Bivoną pirmuose. Tai dar vienas toksai įdomus dublis gaunasi. Taip. Ir Mažeikiuose užsibaigs antradienio mačai atmosfera Vilniaus BFA. Dar vienas pirmos lygos komandų susitikimas. Trečiadienį paskutinės rungtynės antros lygos kolektyvas Viltis ir Kėdainių Nevėžis. Tai čia kaip ir favoritai turėtų būti tie, kurie užima aukštesnės pozicijas hierarchijoje, bet taurėje visko būna. Nors iki šiol taurėje to nieko, kažko, to visko, kad tenais žemesnė lygio komanda. Kažkokio sensacijos super nebuvo. Nebuvo. Todėl, na ką, dar baigsim tą taurę šiandien ryt, pakalbėsim kitą savaitę. Dabar žygiuosim prie įvykusio lygos 12 turų rungtynių, bet prieš tai reklamėlę ir mes dar turime tikriausiai skambučius, taip kažkokius. Jo, apie jaunimą gal Tai apie tą lygą, sakykim, taip, praeisime vis tiek. Yra tam tikri akcentai, kuriuos noriu irgi išskirti. Tai jau atrodo taip seniai buvo. Taip, nes prieš savaitę, turas buvo bet visgi... prieš savaitę. Taip. Jo, ir dar turėsim spėjimų sudėlioti savo. Nemačiau, taip. Ar Aurimas Budraitis prabūdęs jau, ar jau nusileido. Taip, liūdnai. Čia. Nes praėjęs turas mums, sakyti, neslėpsiu, buvo pats sausiausias, niekas neatspėjo, nieko neatspėjo, nei vienas iš mūsų. Va, o dabar noriu pasidžiaugti Šarpu. Šarpu, kurį mes be abejo labai didžiai vertiname, Naglis taip didžiai vertina, kad iki šiol vieną iš Šarpo dovanų pas save laiko. Neminkite ant sąžinės kitą laidą atvežti. Vis pamiršta atvežti. Tai Šarpas gali jūs pradžiuginti ir įvairiausią būtinę techniką, ir oro valytuvais, ir dulkių siurbliais, o mus džiugina savo remimu. Taip kad, jeigu rinksitės kažką savo būčiai, tai rinkitės Šarp. Gerai, Nagli, kad priminėjai, kad atveši šiaip tokį pamiršau irgi dalykėlį. Oho. Gerbimas Karolė. Naglis kaž užpraeitoj laidoje paprašė taip. Perduoti tau asmeniškai. Kodėl dabar tai aš perduosiu. Už tai, kad yra toks posakis ne iš karvės žaidžiam, o kadangi tu esi pirmo... Jautis, ne, dar ir taip, ne, jautis. Ne, bet pirmo rato spėlionės nugalėtų. Taip. Vis tiek mes čia nėra, kad ne iš karvės žaidžiam. Būtent iš karvės žaidžiam, tai tokia tradicija ratų nugalėtojai gauna karvučių. Ačiū. Bet šiaip bet dar labai noriu, užmiršau prie pozityvo pasidžiaugti labai greitai. Noriu padėkoti labai Romui Pikčilingiui už tą sudarytą tvarkaraštį, už tas datas, nes turbūt pagaliau
galėjau normaliai savo gimtadienį atšvesnį. Tai čia dėl tavęs? Ne, visas nevažinėjant, plaukus jo, nevažinėjant po stadioną ar kažkuro. Tai va, ką daro pažintis, ane? Jo, tai vat savaitgalis pagaliau buvo lyg tyčia, kai pamačiau tą planą, gruodžio mėnesį žiūriu, wow, pagaliau, pirmą kartą. O tai nėra taip, kad tu jam kažkaip davėjai kažkokių užuominų tokių? Ne, aš manau, jis, nereikia užuominų, jisai nežino savo kalendorių. Tretjakas, švenčia gegužės tenais trečią gimtadienį, paf jam laisvą savaitgalį. Džiaukis, Karol. O gerai. Komandos pakentės? Pakentės, ką čia, 4 rungtynės per 13 dienų, tai netokių dalykų dar Premier lygoje nutinka. O šiaip 12 turas tai buvo tos intensyviausios, mano galva, atkarpos pabaiga, nors kai kurioms A lygos komandoms ir LFF taurė buvo kaip A lygos rungtynės, nes ir Žalgiris, Panevėžys, Dainava ir Hegelmanai tarpusavį išbandė. Tai po to 12 turo aš pats komentavau Panevėžyje rungtynės, kuriuose Panevėžys 1-0 įveikė Marijampolės Sūduvą. Ir čia, manau, ne aš vienas pastebėjau, kad Marijampolės Sūduvos gretose katastrofiškai trūko atakuojančio plano žaidėjų. Aivaras Emsis iškrito, dar vos ne rungtynių dieną, kaip suprantu, Artiomas Fiodorovas iškrito. O Duenį nėra. Filipavičiaus nėra. Taip. Ir Zingertas buvo. Buvo Zingertas startė žaidė. Bet mačiau, kad irgi parkritęs. Paskui ten irgi pabirėjo eigoje. Tai vienu momentu, pirmą kėlinį atidirbo dar Justas Česnavičius, bet va, pirmas kėlinys, na, nedažnai taip būna, bet bent kartą ar du per sezoną, kai tu komentuoji ir pradedi abejoti, ar iš vis čia verta kažką komentuoti, nes nu, toks žaidimas, kurio net nėra labai kam ten komentuoti. Vieną smūgį atliko berods Sūduva link Panevėžio vartų. Į tą pusę. Taip, Panevėžiai čia pabaigojo, galbūt pabaigojo pirmo kėlinio, šiek tiek labiau paspaudė, pabandė, bet nu, visiškai žaidimas be minties, be idėjos, be polimo. Antram kėlinį laukia galvoj, kokie bus varžų trenerių sprendimai ir matai, kaip Dovydas Lastauskas nuo atsarginių žaidėjų solelio kelia gynėjus Augustą Dubicką ir meta jį į polimą. Ir tada pasižiūri dar kartą į atsarginių žaidėjų sąrašą, matai, kad jis neturi ką paleisti į polimą. Jam reikia stiprinti polimą, o jie neturi visiškai. Tai man reikės ir Gumbelevičius po to pakilo, irgi gynėjas. Ten priverstinis keitimas buvo. Taip, priverstinis, bet irgi nėra to pasirinkimo. Ir po rungtynių Dovydas pripažino, kad va, tas intensyvusis 4 rungtynių tvarkaraštis, sako, turi savo kainą, kai kam pavyksta lyg ir be nuostolių, arba be tokių matomų nuostolių išvengti to, išlipti iš to ruožo, Sūduva visgi pabirėjo ir tų nuostolių neišvengė. Bet kad ir kaip bebūtų, žinai, kaip Panevėžys antro pradžioje įmušė įvartį, Vadovo Samo pagaliau pasižymėjo, nu aš nuoširdžiai galvojau, kad dabar vat, atsiriš vartai, nes Sūduva turės eiti į priekį, atsiras daugiau erdvių, Džino Letieri pakėlė irgi leido ir savo atakuojančių žaidėjus, metė ir Niką Kačeravą, galvojau, pagaliau galės ir Niką, gal jau turės to tų progų, ir tų progelių lyg ir buvo. Bet Panevėžys neišnaudojo ir kai 80... Po to vos nesumokėjo gale. Varas, šiaip komentuojant iš tos transliacijos, pirmas įspūdis po Andrejaus Karvatskio ir ten berods Ernestas Budzilauskas. Taip, atrodė, kad ten lyg ir kabino, bet tokio kriminalo neišvelgtum. Taip. Bet, kai pradėjo matyti Varas tikrinti ir pamatė, kad visgi į kamuolį nesužaidė Karvatskis, o sužaidė į koją, tai tada taip, tada įspūdis toks, kad jeigu jau teisėjas bėga pasižiūrėti, tai greičiausiai čia bus baudinys. Ir įsivaizduoju, jeigu Sūduva būtų išlyginus rezultatą, tai net ir šiaip, nu, to Panevėžys gal nebuvo ta komanda, kuri laimėjusi rungtynes, gali pasakyti, kad mes apvertėme dabar sezoną, mes įstikinome, kad galime ir dabar jau išluosim visus. Bet jei būtų paleidę ir čia taškus, tai aš jau prieš rungtynes VIP'e girdėjau kažkokių užuominų, kad nu, per daug, per stipriai paleista ir kad jeigu ne dabar, tai kada. Tai, va, tai būtų, man reikės, nuotaikos dar baisesnės, bet pergalė 1-0 ir Skersinis sužaidė už Panevėžį galiausiai. Ten toje atako ir Skersinis. Ir Čadženavičius ten dar ant linijos stovėdamas taip pat numušė. Taip, kad Panevėžiui ta pergalė be abejo gyvybiškai svarbi. Tuo labiau, kad ir Transinvest pas save pademonstravo plininius kiaušinius ir kiaušus, kaip reikia sakyti, ir charakterį. Ir atsitėsė, tai iškovojo pergalę taip, kad tik tiek, kad jeigu Transinvest atveju, aš įsivaizduoju, tai jiems didžiulis yra pozityvo ir pasitikėjimas savimi gūsis, tai Panevėžiui visgi nėra taip viskas pozityvu, nes visgi akivaizdu, kad mechanizmas dar
nevažiuoja taip, kaip norėtų. Taip, prieš, jeigu nelaimėtų prieš tokią Sūduvą Panevėžys, tokią nukraujavusią, tai tada jau tikrai reikėtų gal ir kardinalių permainų, nes aš manau, kad Sūduva tokia, kokia žaidė Panevėžį, gal tokia silpna, gal ir nebus. Arba jeigu bus, tai labai tokį neilgą laiką greičiausiai. Silpna turi menimės, nu šiaip, žinai, ten, gynybinio plano žaidėjo, tai pilna buvo. Nors, aišku, Zotko iškrito, tai jeigu jisai iškrito ilgesniam laikui, tai gal su Minija gali būti ir dar prastesnė situacija. Mm. Bet turėtų Minija užtekti, aišku, to, kas yra dabar. Jo, nes, aišku, turėjo pastabų Dovydas Lastauskas Panevėžio aikštės prižiūrėtojams, bet ne dėl kokybės, jis turėjo pastabų dėl to, kad sako, per apšilimą buvo viena aikštės danga, po apšilimo prieš rungtynės palaistė. Nu, čia, aišku, taip neturėtų būti, bet nežinau, gal tam priežastis kokia buvo, bet manau, kad čia gal... Aš nemanau, kad šiuo atveju gal net ir manau, gal ir Panevėžiui būtų geriau pastrinuot ant šlapios ir žaisti ant šlapios, nu čia kaip, nu, kaip tai atakuojančiai komandai, tai čia kaip tik toks savo kenkimas gaunas. Bet pirmas kelnys abiem komandom buvo katastrofiškas, tai gal... Pradžiuvo po to. Sūduva, aišku, labiau sakė, kad skundėsi, kad niekaip nesugebėjo žaisti dėl aikštės, o Džino Lėtėris sakė, kad kaip tu gali žaisti futbolą, kai viena komanda susibūrusi, susirinkusi savo aikštelėje. Nu tai o kas Sūduvai belieka, tai čia... Normalu, kad taip žais, nors, aišku, ten buvo tokių ir progų, ir pusprogių, bet... Bent jau antram kelnį, tai net neskaičiau ne pusprogių, ten jau buvo antram kelnį 100% progos, kur tik tai pramušk. Tai va, tai Sūduva neišlipo sausa iš tos balos, Panevėžys išlipo. Toliau, ką dar galim pasidžiaugti, aš jau paminėjau, Širvintose Transinvest išlipo iš 2 minusų zonos. Čia tai tokios... Ir pirmą kartą šią zoną, taip, 0-2 buvo. Nu, kad komanda 0-2 ir laimė. Buvo... Nuo 0-2 pačiam turi. Jo, banga ir dar berods Hegelman prieš Šiaulius irgi. Taip, irgi. Taip. Išvengt pralaimėjimą tu taip, gali, buvo. Bet kad jo. Tai laimėtum... Nu, bet visiškai čia paleistos Kauno Žalgirio rungtynės pirmiausia. Taip, nu, taip dominuot gal net pasakyčiau ir tokias progas ten kurti ir mušt du įvarčius ir dar antro pradžia kėlinio irgi ten viskas vyksta prie vienų vartų, na, atrodo, kad tik klausimas, ar bus 3-0, ar bus triuškinamas rezultatas, ar ne, atrodė toks klausimas. Kas labai nenustebintų, jeigu taip pat taip, būtų įkritęs ar trečias įvartis ir užbaigtų. Bet po to, va, na, fantastiškas Lino Pilibaičio tas smūgis, tai ten kaltint nieko negali vartininko. No, bet atgaivino vienus ir tapo liūdna prelidė kitiem. Ir Nerijus Mačiulis irgi taip jau pripažino, kad sugriuvo komanda. Nu, tokia, kaip trenerio, tai tokie pralaimėjimai, tai turbūt patys žiauriausia, kai pralaimi be vilčių, tai yra vienas dalykas, o kai atrodo, kad viskas eina, turi jau 3 taškus kišenė, pasirodo ne. Mhm. Aš dar galvoju, dabar Nerijui Mačiuliui, tai tokie kaip vyriausiam treneriui, pirmi tokie skaudus pralaimėjimai, nes iki tol viskas sekėsi, ne? Viskas taip. Kaip rožėm klotą atrodė, o pasirodo, kad visgi tas medaus mėno, jeigu ir buvo, tai jisai baigėsi. Taip. Bet žiūrėk, nu tas, aišku, antras įvartis ir vėl ten rikošėtai, man atrodo, ten nuo Noslino atrodo. Noslino įkrito tos vartus. Bet paskutinis įvartis, nu čia greliai, nu, gynė 5 pridėto laiko minutė. Nu, tu jau kaip ir turėtum žinoti, kad čia bet kokiu būdu turi atsimušti, apsiginti nuo varžovo atakos. Ir... Bandė apsiginti, bet žinai, čia bet kokiu įvyko, kaip įvyko, ten dar turbūt turėjo Devensus mušti įvartį. Nu gerai, ten iš prasmugiavo tokį, kad ir Mikelionis buvo palaukau. Mikelionis, taip. Ne pačios smagiausios jam, abiem vartininkam šiaip rungtynės labai jau tepsau, nes pirmi du įvarčiai, nors Krato smūgis neblogas, bet jie artimai kampa. Ten žinai, kas buvo prie smūgį dar įdomu, Devensas
jeigu pastebėsite, su Simone vis klausė, ar jam nereikia atsistoti tą vietą žaidėjų gyvatvoryje. Ir Simone sakė, ne, pasitrauk. Jis pasitraukė ir būtent pro tą vietą, kuris norėjo atsistoti, ten tai ir suko kamuolį gratas. Nu, aišku, jis suko taip, žinai, būtų gerai pamatyti iš tų skirtingų rakursų šiek tiek, kaip ten tas kamuolys sukosi, nes dabar iš vienos kameros tai taip atrodo net neįtikėtina, kaip jis taip įsuko, aišku, kairę koją, papjovė į tolimą viršutinį. Tai... Dolžniko irgi artimai. Nu, antras jo, antras įvartis, tai ten ir vakarykštėse rungtynėse Darius ir Grėno stadione, ir jei kažkuris, kažkuris vartininkas būtų tokį praleidęs, tai turbūt irgi... Būtų gavęs pilos apie... Nu, galbūt iš solidarumo ne, bet vėliau važiuojant atgal būtų prisiminta tas situacijas. Bet ir čia iš tikro... Kažkaip, nu tikrai sunku patikėti, kad Simone Moskinas taip puikiai stovėjęs praėjusiais metais, taip gali žaisti. Antram kelnį šiek tiek išpirko savo tas kaltes, nes tai buvo tokių epizodų, kur sužaidė. Pradžioj, taip. Aš tik dėl vieno gailiuosi, kad šį kartą būtų labai įdomu vėl po rungtynių pasivaikščioti po tribūnomis zonoje, pasikalbėti su treneriais, bet... Zigmas, suprantu, teisė, komentavo iš Kauno, iš studijos Turbūt. Ir tik perdavė klausimus vėl raštu. Tik tai su raštu. Tai to gal ir nepavyko tokio išpešti. Baibo. Jo, ir šiaip gal kažkas būtų, žinai, ten vietoje, kai esi, tai pasiklausti būtų įdomiau. Kas man dar iš to turo įstrigo, žinai, kai Šiauliai ir Hegelman sužaidžia lygiosiomis. Po to Kauno Žalgiris praranda taškus ir aš galvoju, tai čia praktiškai visos dovanos Vilniaus Žalgiriui. Vat visos jiems. Maždaug Žalgiris laimi, pasiima dar tris taškus, visi konkurentai eilinį kartą praranda taškus, nu, visi konkurentai skyrus Telšių Džiugą. Taip. Ir dabar pamenat, kažkuriam ar antram ar trečiam turė Ultrinas Ingvaras Būtautas, man atrodo, parašė, na tai kaip jūs manote, kas bus pagrindinis Žalgirio konkurentas ir kodėl tai Džiugas turės. Ir aš visi, bent jau man buvo tuo metu keista, galvoju, nu čia koks čia Džiugas. Nu laimėjo porą rungtynių, tai ar nepralaimėjo, tuoj pasibaigsta šventė ir viskas. Džiugas įrodinėja, kad jų šventė gal anaip tol nebus tokia jau pabaiga greita. Ne, tai vėl irgi panaši situacija, kaip su Hegelmanu, kad kai eina, tai atrodo ir tu, nors jie turi ir netekčių, ir traumų, ir dar rungtynių eigoje. Ir rungtynių eigoje lieka netekti, dešimtyje. Tai. Beje, tas epizodas irgi ten man, kai žiūrėjau rungtynės, kai žiūri gyvai, atrodo nėra klausimų, nes ten smarkiai lenkia, įsibėgėjęs Dainavos polėjas, Džiugas Aleksa jau ryškiai greičių nespėjo ir tai kaip ir logiška, bet po to man atkreipė dėmesį. Ir žiūriu, kad gan piktinosi Džiugo žaidėjai ten ir treneriai, nes viskas šalia, galvoju, ko čia labai taip. Piktintis, nu, gana aiškiai situacija, bet kaip palėtintai rodo, tai ten truputį iš alkūnės prasileido Džiugas Aleksa tame epizode. Nuo... Ten aišku nebuvo turbūt tyčinis dalykas, nes koks ten polės bėgdamas ir turėdamas greičio persvarą ten bauduo specialiai, bet turbūt, kad ten toks ne visai vienareikšmiškas situacija. Aš tai galvoju, kad jie piknasti, kad kas nebuvo gal paskutinis jisai gynyboje, gal kažkur dar buvo ten, nes čia viskas vyko prie vidurio linijos, bet krašte, ar tai techninių zonų. Ne, ten vis tiek jisai įsibėgės ir jau ryškiai. Bet ten buvo kontaktas su Džiugu Aleksu. Tai dėl to turbūt. Bet žinai, viskas tvarkoj. Dešimtyje žaisdami jie išnaudoja standartus, kas irgi visai suprantama, čia tavo vienas iš ginklų, bet jie išnaudoja standartus per pridėtą pirmo kėlinio laiką ir antro kėlinio pradžioje. Dar ir netrukus prasileidžia įvartį ir tada pagalvoju, Dainava turi vieno žaidėjo persvarą. Jie ką tik įmušė įvartį, nu, tikrai turėtų lipti, užlipti, pagaliau sulaužyti tą Džiugo gynybą. Nu, nieko panašaus. Ir buvo ten tokių smūgių lyg, tai buvo... Va, kaip sako Karolis, pusprovių. Buvo ten, buvo Rasimavičius, man atrodo, ištraukė Baturinas. Ir Baturinas taip parodė, kad visgi gali pastovėti. Ir aš visiškai, sakau, ne tai, kad ten stebuklas ar nesusipratimas, visiškai pelnyta Džiugo pergalė. Taip. Manau, dar pridedanti jiems dar daugiau pasitikėjimo savimi, nu, ir dar labiau jos tolinanti nuo iškritimo zonos, nors ta iškritimo zona irgi pasislinko kartu su Džiugu. Nebebuvo taip, kad... Taip, abi komandos laimėjo. Pasidarė. Ir dabar prie iškritimo zonos yra ir Sūduva. Netoli.
Ir ten ir banga, man atrodo, ir Dainava, beje, irgi labai šiuo metu stringa. Daugiau kaip pusės komandos nepabėgia toli nuo zonų. Čia tu realiai, ta Europos zona ir išlytimo zona yra labai arti vienas kitų. Va, ir dėl to dar Šiauliai ir Hegel man pasidalino po tašką, tai šiaip man iš pradžių atrodė, kad visgi gal Šiauliai ir išsiveš tą valingą pergalę, pasiims jis už savo tą pergalę. Bet pabaigoji, čia galim sakyti vėl, kad Šiauliai gali dėkoti ir Fortūnai, kad visgi su tašku išvažiavo, nes pasiliko. Nes... Na, čia tokia dviprasmiška situacija ir vieni ir kiti galėjo ir laimėt, galėjo ir su nuliu būti. Ir galų gale baigėsi lygiosiam, nes Hegelmanas daugiau sukūrė, jeigu man visas rungtynės, bet 88 minutę ar 7 dar pralaiminėjau 0-1. Tai atsilaikyk ten 10 minučių Šiauliam ir viskas. O Šiauliai taip apmaudu, kad pirmauja tik nedaug ir bet labai adekvačiai abu treneriai pakalbėjo po rungtynių ir ten jokių, kad maždaug mes čia labiau norim nusipelnėme. Taip, kur kartais kalba treneris kartais ir atrodo, nu tu ne tas rungtynės žiūrėjai buvai, ne tą matai visai, o čia tai šiaip smagu buvo su abiem ir pabendrauti ir prieš rungtynės ten pasijokė vienas iš kito, jie labai supanašėjo. Žinai, kur... Dėl žilų. Žilų. Ja. Tai, taip, nu, Šiauliam irgi, aišku, namuose visą laiką pergalės norisi, bet irgi ten daug netekčių, tai tas toks netgi ir tas, kad lik, kaip keistai beskambėtų, bet lik be nulio tokiose rungtynėse irgi ne pas blogiausios. Paminėj netektis, taip, ten traumos. Ir man irgi Naurio Petkevičiaus tas pirmo kėlinio epizodas, kai jisai bėgdamas sugebėjo, bet ten dangos, grinai man atrodo, bet danga sausa nepalaistyta, nes taip užkliūti, taip persiversti. Taip persi, aš galvojau, kad ten eis iš aikštės, jisai nes neš, atrodė taip baisiai man. Nu, jo, ten gerai, kai viskas gerai baigės, tai pačioj pradžioj Vaitkūnas ten susidūrimas, ten kietas ir irgi vos ten matai, kad veda iš aikštės už 10 minučių Naurio tas kritimas ir galvoji, o pasižiūrios Šiauliuose ten keli žaidėjai tik tai ant atsarginių suolelio protokolė. Ta prasme, kad ten nelabai iš ko gali paimti. Nu, bet Šiauliai sužaidė beje paskutinės rungtynės Gitarių stadione pavasario periode ir jau rungtynė su Vilniaus Žalgiriu žais ant žolės centrinėme stadione. Tai čia toks gal pavyks, pozityvas. Žiūrėsim, koks tas bus, kokia ta veja, nes pernai tai nedaug šiaip pozityvo buvo. Šiaip jau dabar na, ir tikisi, ir esu kalbėjau dar ne šiuose rungtynėse, bet prieš tai su Deiviu Kančelskiu sakė geresnis vaizdas. Sako, jau dabar geresnis negu pernai. Tai aš tikiuosi labai, kad bus geriau. Nu ir paskutinės rungtynės, nu, ne galbūt paskutinės mūsų aptarime, tai Žalgiris banga, Karolis komentavo, taip, tas rungtynės, aš ten jas irgi paskui persižiūrėjau, nes buvo tiesiog įdomu pasižiūrėti, kaip Žalgiris sugebėjo išvaistyti dviejų įvarčių pranašumą, o sugebėjo, tai realiai čia gali tiesiog besti pirštų į vieną gynėją, kuris pakeitė Zachary, man atrodo. Zachary, taip. Turi susidūrė su sveikatos problemomis, tada Mazurą pakėlė nelikus minutį ar ten pusantros iki pabaigos, o likus 25, tai 65. Ir nu, iš karto jaučiasi, tas, žiūri rungtynes ir matai, kaip keičiasi žaidimas, kaip atsiranda kažkoks tas toks neužtikrintumo faktorius. Bet aš sakyčiau, reikia nukelti skrybelį prieš Davidą Afonso. Šiaip. Nes kai jisai po pirmo savo įvarčio leido į aikštę Januševskį ir Vėževičių galvojo, kur tą Januševskį kiš. Pasirodo centro forvardas ir su Vežu jie prisidėjo prie to antrojo įvarčio. Taip, to spaudimą tokį padaryti. Ir šiaip labai smagu, kad aš žinai, kartais galvoju, kalbant ir apie Davidą, Garždų situaciją, kad kartais treneriai būna tokiose rėmose, kur tu daryk atrodo, ką nori, nu, tu neišoksi kažkur. Aukščiau, kiti turės taip, turės kiti konkurentai, didesni klubai turės daugiau galimybių, turės didesnius biudžetus. Ir tokia truputį, nu, aš vadinu, tokios uždarytos dėžutės, toks gali efektas pasidaryti treneriui, kur atrodo, bet, na, pasirodo kažkaip
Ir tokiose situacijose gali rasti, ir čia daugiausia tai per žaidėjo mentalitetą, ir man irgi įstrigo tas, čia dabar neatsimenu, kurioj tinklalaidė, bet paminėtas Beno Šatkaus frazė paminėta, kad ten buvo situacija, kad jeigu pasiūlytų lygias su Hegelmanu, jie sužaidė lygiosiomis išvykoje. Ir paskui ten gale Hegelmaną išlygino ir sako, tai turbūt rinktumėt lygiasias. Bena sako, ne, mes nebūtume pasirinkę lygių prieš rungtynės. Žaidė su Hegelmanu išvyko. Toks anksčiau kartais pritrūkdavo. Bangai būtent to pernai irgi matėm, jie taškus rinkdavo iš savo lentynos komandos ir beveik nieko iš viršaus. Prieš nieką nebuvo laimėję. Prieš nieką nebuvo. O šiemet netgi ir kaip pamatai, kad gaunasi kartą, laimėjo, gal, nu, gali sakyti, nepelnytai laimėjo prieš Panevėžį, ar ne, įmušė įvartį, bet vis tiek tokie dalykai, ką daug futbole reiškia daug, kaip tiesiog komanda patikė ir dabar nenuleido rankų, įmušė vieną ir antrą. Ten tas Vėžiaičios epizodas panašus į Ronaldo, kai buvo pasaulio čempionate, man atrodo, kai ten nelietė ir daug klausimų buvo, kam įvartį skaityti. Tai visgi kam skaitė įvartį? Sezinį. Beje, geriausias rungtynės rungtynės. Šiaip, vat, pernai jisai tenais buvo tokių žyptelėjimų, bet kažkaip vis iki galo neįtikina. Ir dabar sezono pradžioje aš jį žiūriu, galvoju, nu, vat, neveža jisai tos komandos, kaip iš jo matyti tikisi. Bet su Žalgiriu man jisai paliko gerą įspūdį, nes aktyviai žaidė. Jisai gal jis netoks pastovos, bet jis vienas iš tų tokių, nu, nėra bangoje labai daug to kūrybiškumo priekė, bet jis, tai jis šiai komandai jisai savo geriausioje formoje ir geriausioje nuotaikoje yra geras variantas ir geras žaidėjas. Nu, kaip Žalgirio įvertinate finišą nuo 0-2 iki 2-2. Tai, žinai, tai jeigu, va, jeigu tą, ką girdėjau, tiesa, kad ten buvo ilgas susirinkimas po rungtynių. Patvirtint, labai ilgas. Teko ilgai trenerio laukti, ar ne? Nu, labai ilgai, bet čia, aišku, gal galima būtų kažkaip pareikalavus kitaip tą situaciją išspręs, bet aš tikiuosi, kad tas dalykas išėjo į naudą. Komandai turi minėti. Nors iš dalies tai čia, nu, vis tiek yra žmonių, kas laukia čia iš dalies tokia kaip ir nepagarba, bet vis dėl to, bet aš, kai esi toje virtuvėje, aš manau, kad ir tikiuosi, kad toks dalykas į naudą išeis. Iš tikrųjų, tai aš dabar galvoju, aišku, tada čia Burnas dirbo su Duoj. Ir aš pamenu po vienų rungtynių su žaidėjai lygiosiomis, dabar galvoju, gal su Utena ten tokios 3-3 rungtynės buvo, gal dabar maišau, bet namie. Ir, nu, du kart pirmavo, prasileido gale įvartį ir čia Burinas ten kaip, nu, rėkt pradėjo rūbinė, nu, ten teko, nu, nebuvo rūbinė, bet šalia ir girdėjau ten. Ir taip net nustebau, nes iš esmės tokios rungtynės gyvos, negali sakyti, kad blogai žaidė, na, bet ten klaidą padarė ir ten, atsimenu, įmušė į 9 tą paskutinį įvartį, išlygino, kur ten, nu, netraukiamas ir net nepasakytum, kad klaida, bet jam matyti irgi, jis užšiopė tokią toj vietoj, kur jam nepatinka, kad atleidžia varšiukus ir matyti, nu, taip įvertino ir šitas rungtynės. Nesvarbu, kad ten Mazuras išėjo, bet tai ne vienas Mazuras žaidžia. Ja, tai. Galų gale padavinėjo ten, ne iš Mazuro zonos atlikdavo perdavimus, ten komanda žaidžia. Tai toks yra toks rusiškas žodis bučka. Nu, tai toksai palaiko vadybinę įtampą, aš tau pasakysiu. Tai arba, paprastai, taip, jau čia šio laikėšinis terminas. Nu, tai ne tik čia būnenas, galvoju, palaiko tą vadybinę įtampą, nes jeigu Žalgiris sužaidžia lygiosiomis tokiom aplinkybėm su Banga, tai čia toks truputį asmeninis jau kaip ir įžeidimas, kaip klubui. Nu, gal toks požiūris, nes vis tiek tai yra lyderis galų galų čempionatą. Banga iki tol buvo pralaimėjusi 15 tarpusavio mačų iš eilės.
Galėjo tą Vito Gerulaičio frazę prisiminti. Tai sakė čia kolegos, man atrodo, išskrėjo kamuolys, kad taip prisiminė Gerulaičio frazę. Šiaip tai jo, o Žalgiris pirmą kartą šį sezoną dviejų rungtynių iš eilės nelaimė. Bet manyčiau, taip šiek tiek palaiko tą intrigą A lygoje, nes iš tiesų jau buvo po pastarųjų Panevėžio pralaimėjimų ir Žalgirio. Iki šiol atrodo, kad tik tai Panevėžys ir Žalgiris kovojo dėl to titulo dabar, o jau Panevėžys kaip ir tą titulą realiai nuomonė yra, kad prarado. Bet, žiūrėkime, Telšių Džiugas atsilieka vos trimis realiais taškais, nes turi tas rungtynės šešėlėje. Aišku, Hegelmanai, Kauno Žalgiris, Barso taškus, Šiauliai, Banga, na, irgi taip tos taškus renkasi, taip nepasakysi, kad čia yra kažkokie konkurentai. Telšių Džiugas, nu, tu žiūri Džiugo sąrašus, sudėti traumų ten tą istoriją, aš net dabar sunkiai įsivaizduoju, kokiais jie resursais sugeba tas pergalės išplėšti. Valiniais. Valiniais, taip, emocijos. Taip, emocijos, valinės labai daug. Bet kiek tai, ar tu gali sezoną atžaisti? Turbūt, kad ne, bet atsimenat Lesterio, taip irgi buvo neiškris uždavinys ir skaičiuodavo ten Ranieris, kiek liko taškų, nes ten apskaičiuota, kiek su kiek taškų jau lieki. 40 žinomas. Ja. Nu tai čia, kad pernai Džiugas su 25 neiškrito, nors labai, labai ten ant ribos buvo, taip, dabar jau turi 21, tai taip. Fantastiškas sezonas, bent jau jo tokia pirmoji dalis, manau, istorija galės įsirašyti, niekas dabar nepasakys, kad Džiugas bus, pavyzdžiui, antras, nepasibaigus čempionatui. Reikia ir mums nuopelnus prisimti. Ką mes padarėme? Mes Džiugą taip motivuojame, kad... Tai čia jūs, aš tai aštuntą vietą. Kad, tai... Aš devintą. Ne, tai čia net nuo rungtynių iki rungtynių, o dabar taip yra, kad taip motivuojam ir tikėkime, taip bus ir toliau, nes gerai. Nuo to mums visiems bus tik tai įdomiau. Jo, apie A lygą baigėm. Baigėm, bet dabar reikėtų, žinok, sudėti dar pliusiukus, ant skaičiukus surašyti. Gal palaukim dar. Ne? Jo, skambutė. Gerai, kam skambinsim? Tomui Ražinauskui. Prisiminsime preso ir... Taip, taip, bet Tomas vakar dalyvavo dviejose futbolo įvykiuose, tai ne tik preso rungtynėse. Na, gerai. Nustebinkite mus. Taip, ir dabar reikės, tiesiog neturim įrenginio, tai čia balsiniu būdu. Taip, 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 reikės garsiakalbį pasididinti. Kažkas girdėsi. Truputį vėluoju, sakiau, kad apie pusę skambinsime. Bet gal. Alo. Labadiena. Labadiena. Tomai Naglis Miknevičius, Evaldas Gelumbauskas ir Karolis Tretiakas, futbolas LT tinklalaidė. Truputį pavėlavau paskambinti, bet gal per daug nepyksi. Nieko tokio. Gal garsą galima kažkiek, ar ne jau? Tuoj, truputį. Padidinam garsą, pažiūrime kaip čia. Taip, Tomai, pirmas klausimas, kaip kojos po vakarykščių rungtynių? Jaučiu, galiniai raumenukai išsitempė labai. Galiniai įsitempia labai. Pirmą kėlinį girdėjau frazių iš tribūnų po kelių epizodų, kur ten nepavyko nuginkluot vartininko, kad Tomai, čia tau ne vokiečiai, taip lengvai neįmuši. Galbūt ir tu išgirdai antrą kėlinį, nes vieną įvartį tokį... Įmušė? Mušiai. Ir ne tik Kanas prasileidęs dabar, o ir Tautydas Vencevičius nuo tavęs. Frazių tikrai negirdėjau, nes irgi nėra, kada stadionas, aišku, tušės buvo, bet tikrai nieko negirdėjau. Bet kadangi nesitreniruojam kiekvieną dieną, tai jau ne visada ir pavyksta įmušti. Paskutinį kartą žaidžiau prieš legendų buvo rungtynės rugsėjo gale. Tai va, oho. Pusę metų neteko žaisti 11 prieš 11 planai. Supratau. Na, bet nuo futbolo tikrai nesi atitolęs, tai taip tokia įžanga buvo apie tas rungtynės, bet ne, aišku, ne dėl tų rungtynių mes skambinam, ne vien dėl tų rungtynių. Esi Lietuvos U15 rinktinės treneris ir turėjau čia kontrolinės rungtynės su Maltos bendramžiais. Tai tavo įspūdžiai. Abejas rungtynės laimėjot, pirmas 3-1, antras 5-0, rezultatai tokie smagus ir solidus. Na ir kokie tavo įspūdžiai galbūt apie šias rungtynes ir apskritai apie šio amžiaus Lietuvos vaikinus,
kurie sudaro rinktinę. Be abejo, džiugu, kad pavyko sužaisti dvejas kontrolinės rungtynės, nes manau, tikrai šitam amžiui vaikams reikia semtis patirties, jeigu yra galimybė kuo daugiau žaisti tų tarptautinių rungtynių, nes vis tiek tai čia yra jiems labai didelė patirties. Visų pirma, aišku, norėtųsi padėkoti visiems Lietuvos treneriams, kurie dirba su jais, nes be jų nebūtų tų pergalių, nes jie dirba, sakykime, su jais kiekvieną dieną, mes turim 2-3 dienas, kada juos surinkam, bandom kažką įgyvendinti savo, kažkokius principus pagrindinius, bet šiaip stovykla tikrai buvo labai gera. Nuo trečiadienio buvom susirinkę, tai trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, 3-4 treniruotės buvo, šeštadienį sužaidėm, sekmadienį vėl treniruotė, pirmąjį antros rungtynės, taip kad nežiūrint į tą rezultatą, sakykime, jisai nėra pats svarbiausias šitam amžiui rezultatas. Norėtųsi, kad ir kokybė būtų aikštėje ir to, sakykime, visada irgi pavyko išgauti, nes, kaip suprantam, irgi vaikinai dar jauni. Reikia daug kur dirbti, tobulėti, bet iš esmės, sakykime, stovyklą tikrai likau patenkintas ir visiems labai dėkoju, kurie dalyvavo, kad sužaidė geras rungtynės. Yra tikrai gabi karta, sakykime, jaunimo tikrai turim Lietuvoj. Irgi, jeigu pastebėjot, buvo 10 užsieniečių iškviesta. Taip, apie tai irgi kaip tik norėjau paklausti, nes minėjot Lietuvos treneris, bet mačiau, kad 10 iš užsienio klubų, sakykime, na, ten gal skirtingais keliais atsidūrė, bet vis tiek, kaip pavyksta su jais bendrauti, ar jis, na, vis tiek, tai yra rinktinė, tai yra turbūt žaidėjų, ir iš emigrantų šeimų lietuvių, ir turbūt iš mišrių šeimų. Na, čia panašiai kaip ir metais vyresnių rinktiniai, kur Andrius Velička irgi dirba. Taip, yra maišytų šeimų vaikų, kurie gal ne visai kalba lietuviškai, tai keletas tokių buvo, bet bendraujam anglų kalbą, bandom susikalbėti, jokių problemų nėra, komanda draugiška, jiems irgi įsilieti į kolektyvą. Nėra sudėtinga, manau, nes kadangi 10 ūsienį žaidžia vaikinų, tai jie vienu su kitu labai greitai susidraugauja. Aha. Mes to prašom, akcentuojam treneriai, kad padėti įsilieti vaikinams, nes nereikia pamiršti, jie 14, kai kurie gal jau 15 metų atvažiuoja iš kitos šalies, jeigu gimęs Anglijoje, tai nėra lengva, bet tėvų, be nieko čia stovykloj būtai. Manau, yra toks savotiškas jaudulys, stresiukas pas juos jautėsi. Bet viskas tvarkoj, visi, aš manau, liko patenkinti stovyklą. Irgi šaunuoliai, pasižiūrėjom, patikrinom juos. Yra tikrai įdomių vaikinų. Viskas dabar priklauso nuo jų, kaip jiems ten seksis toliau žaisti. Na, aš galvoju, kad dalinai tą tėvų atsiskyrimą nuo tėvų kompensuoja seneliai, nes kiek mačiau, buvo ten ir anūkus, kurie, nes Lietuva yra dalis gyvenančių, aišku. Dabar dar atkirpiau dėmesį, kad, na, jau konkrečiai į tas rungtynes žiūrėjau, antras rungtynes jūsų, Maltos vaikinai ir mūsų vaikinai visų kuo išsiskiria, tai turbūt ūgiu. Tai iš kur tokių ažuolų gaunat, nes kaip pamačiau vartininkus Lietuvos rinktinės, 3 buvo vartininkai, tai laikė BFA, ar ne, man atrodo, vartininkas. Taip, bet tie, kur šalia jo buvo, iš Alytaus Dainavos ir iš Kauno Žalgirio, tai oho, tai iš ties, na, čia krepšininkų, nežinau, iš krepšinio treniruočių pervilio, tai ar kaip, ar... Ne, tikrai ne, nieks nevilioja iš krepšinio, jau jie žaidžiau ne pirmus metus, kiek Henrikas Kauno Žalgirį, tiek metus yra Alitui, kad ten tą vaikiną irgi pirmą kartą pasižiūrėti, nes yra vartininkų treneris Žydrūnas, kuris taip, mačiai, atsakingas už tai, važinėja, žiūri, ieško, bendrauja su treneriais, irgi skautingas vadinamas vyksta. Taip pat ir patys žaidėjai mūsų, jeigu matė tas rungtynės, tai taip. Matėsi, kad fiziškai mes stipresni. Šiai dienai išaugę, irgi nereik pamiršti tas amžius pas juos paauglystę, ta išauksta, išstypsta. Tai irgi reikia atsargiai su to, kad tas aukštas vaikinas, tai ne visada reiškia, kad jis bus stipresnis. Stiprus, taip, taip. Ypač šitam amžiaus tarpsnėje reikia juos irgi saugoti, aš manau, kad
nepažeisti ir nesusitraumuoti, nes labai lengvas. Manau, kai tu įstipsi per metus 10 cm, tai vis tiek ir nugara, ir keliai, ir raumenys, viskas yra pasilpnėję. Tai atidžiai reikia, bet fiziškai vaikinai tikrai išsiskiria. Džiugu matyti, kad tokių mes turim, net Tomas Jonyla iš Anglijos, kur atsovauja West Ham United klube, sako, ką jūs čia valgote Lietuvoje, aš Anglijoje praktiškai didžiausia savo amžiaus grupė, čia atvažiavau, tai toks vidutinis. Per vidurį. Jo, sako, ką jūs čia valgote, sako, matai Lietuvoje, pepelinai, žalgybai. Natūralus maistas. Jo, natūralus maistas. Tai jam irgi toks biškai buvo. Šokas, sako, iš tikrųjų visi dideli. Nu, taip, ir atkreipim į tai dėmesį. Beje, gegužės 12 dieną dar toks vienas įvykis, kuris galbūt ne visai tiesiogiai, o gal ir tiesiogiai gali liesti ir Lietuvos futbolą. Balsavimas dėl... Referendumas dėl antros pilietybės. Tai čia irgi turbūt tema, kuri gali įtakoti ir... Sprendimas gali įtakoti ir Lietuvos ateities futbolo rinktinių reikalus, ko gero, ar sutiktum su to? Tikrai taip, aš manau, tai yra pakankamai svarbus balsavimas, tas referendumas, kaip minėjo, nes daugumai vaikų, aš manau, jų atsiras turėtų vis daugiau dar irgi ateityje, nes vis tiek daug žmonių yra šeimų išvykusių į ūsienį ir tikrai kurie gal norėtų atstovauti ir Lietuvos rinktiniai, bet jiems lengviau tikriausiai to ypačioje Anglijoje būtų gyventi su Anglijoje, su britiškoje. Lietuviška, nes tas Brexitas, kaip žinom, tai nėra lengva, kas gal Europos Sąjungoje, tai gal lengviau, bet Anglijoje tokio ypač, va, mes turim 4 žaidėjus ir ateis 18 metų, kurie turės rinkti. Ar atstovauti vieną ir kitai, sakykime, šaliai Anglijoje gal žaistų žanglius rinkti, tai jie mažiau šansų yra. Tai kodėlgi nežaistų iš Lietuvos, tai aš manau, čia ne tiek jaunimo futbolė, bet kiek ateity visą ir nacionalinį, ir U21. Tai be abejo, visas rinktinės taip palieka. Visai Lietuvai turėtų būti tikrai svarbus klausimas. Smagu buvo, Tomai, pakalbėti su pačiu. Dabar kalbant apie tolimesnius šio amžiaus grupės planus, kas laukia, kokios ar atrankos, ar varžybos, ar kontrolinės, ar kokie UEFA turnyrai? Atrankos, tai bandom daryti tokias 3 dienų stovyklėlės, tai jeigu šį mėnesį jau nieko tikriausiai nepavyks, net birželį gal dar susirinksim, bet daugiau tada vietinius mes čia patikrinam. Taip. Be abejo, kad mes negalėjom iškviesti tikrai, kurie yra šiai dienai, aš manau, taip pat verti atstovauti Lietuvos rinktinį, kadangi norėjom pasižiūrėti iš ūsienio žaidėjus, o juos geriausia patikrinti yra per kontrolinės sunkinės. Nesikviesi iki 2-3 dienom, kad... Tik pasitreniruoti, taip, supratau. Tai dėl to jis naudojom šitas rungtynės, sakykime, daugiau jiems gal skirti dėmesio pasitikrinti, ką daugiau skirti dėmesio ir toliau žiūrėto. Šiaip tai, kas čia Lietuvoje, mes važinėjom, žiūrim ir artimiausios rungtynės turėtų būti rugpjūčio mėnesį, kiek yra pagal planą užplanuota, kad turnyras bus Latvijoje, tai turėtų dalyvauti Latvijos, Estijos, Lietuvos ir Turkijos rinktinės berods. Aišku. Tai tokios artimiausios rungtynės, atrankinių rungtynių jokių nėra, developmento turnyrų mes neturim. Supratau. Viskas atrankinės prasidės nuo kitų metų, o šiemet tik draugiškos, jeigu pavyks dar su kažkuo sužaisti ir tokios trumpos stovyklėlės. Aišku. Dėkui, Tomai, tai linkiu sėkmės, beje, linkiu, kad ir pasportuotum pats ne tokiu tankiu, kaip, nes tos didelės pertraukos yra nelabai gerai. Nu, bet smagu buvo pamatyti ir futbolo aikštėje, smagu pabendrauti ir kaip su treneriu, sėkmės ir tau, ir visam jūsų trenerių kolektyvui. Ačiū, geros dienos. Geros, viso. Aš galvoju, gal jis turėjo meni, kad 11 prieš 11, didžiojo futbolo aikštėje. Taip, taip. Nes aš tikiu, kad dar pasportuoja tam mažesniam formate, tai tikrai gal pajuda. Žiūrint į tuos trenerius, panašu, kad jie visi dar pasportuoja ir gan neprastai. Taip. Žiūrėkit, Aurimas Budraitis paserviravo A lygos 13 turo spėjimus ir jisai fantastiškai neoriginalus. 1-0-0-0. Panašiai. 0-1-0-1-0-0-1-1-0. Tai pabandom ir mes, gerai, tada pereiti per 13 turą. Labai lengvai. Startas yra gegužės 11 dieną, 15 valandą Alytuje, tuščias stadionas, Evaldas Galumbauskas vienas, ten komentuoja, galėsiu kur noriu vaikščioti. Sako, esu girdėjęs gandų, kad VIP-as nebūna tuščias.
Aha, labai gerai, labai gerai. Bet jeigu, jeigu ir bus truputėlį apytuštis, aš labai nepyksiu, nes dažniausiai ten būna sudėtinga prasibrauti į tą Dainavos VIP-ą, nes ten jis būna užgultas taip. Futbolo interesantų. Dainava Transinvest. Viena komanda pikiruoja žemyn, kita komanda kala į viršų. Nu, dar... Aurimas serviruoja 0-1. Transinvest pergalė, kaip taip sakant. Prašau. Aš galiu sau leisti tada. Taip, kažkaip Transinvest farto nešėjas, jau kad bus 1-0. Jeigu taip jau žiūrėsim. Dainava, Karoli, jūsų, nu, turi pagaliau. Kadangi antras ratas prasidėjo nuliais, tai spėjom 1-1 tiesiog. Taip, o, 1-1. Neoriginalus. Kad, jo, kad be, neapsilankiau, beje, va, kaip tik vakar būčiau turbūt galėsi begemoto sapną užėjti prizą paimti. O, nu tai bet, bet jau... Bet teks kitą kartą nuėti. Tu perspėk, nes ten paskui ne tą prizą paduos, žinai, mažą gal dar kokį... Puto, nu, nagliai, prašau, prašau, laukiam jūsų. Ai, čia manęs laukia. Taip, nes Karolis pasakė 1-1. 2-1, laimės Dainava, ilgai kentėjus. Suduva Džiugas ir čia vėl Aurimas neoriginalus, duoda 1 Džiugui, 0 Suduva. Man atrodo, dabar... net nėra ką pasakyti. Ką čia pasakysiu? Marijampolė, Žolė, Džiugas nu, visiškai nepratė žaisti ant Žolės. Dar Žolė nepalaisyta, o gal palaisyta. Da, tas laisimo leitmotyvas be nuskambėjo ir po rungtynių Šiauliuose. Sakė, tikisi, kad Darius Gvildys tauragiai palaistį žodį. Kažkaip ten, taip, taip, pamatysim šiandieną gerai, Suduva Džiugas, ar ne? Taip. Nu, dabar aš 1-1 tada grėbiu šitą. Dabar nuskynė šitą žemai kabantį vaisių. Aš 0-0. 0-0. Tai jis man nepalieka. O kas, kas muš įvarčius? Man nepalieka variantų Suduva 1, Džiugas 0. Nu, nesvarbu, kažkas pagaliau įstums tą kamuolį, tą burbulą. Banga Panevėžys. Ir vėl Aurimas Budraitis, 0, Banga 1, Panevėžys. Jam užstrigo. Užstrigo, jis nebeieškojo lengvų šitų sudėtingesnių variantų, pasirinko lengvą. Nagliai, pasitikėsi. Na. Polėjų atsidariusių sąskaitą. Nika pagaliau pajust jau, kad gali ir... Ne, nu bet tai Banga turi kažkada laimėti savo aikštėje 1-0. Šiaip, nu, uždarai. Tikimybių teorija egzistuoja. Gerai, o aš čia 1-1, manau, kad taip, uždarysiu šitas rungtynės. Ir centrinė turo dvikova, na, visgi centrinė turo dvikova, Hegelmanas, Hegelmanas Žalgiris, VDU, Valdo, Valdos, Adamkos. Kuo toliau nuo žmonių norisi, ne, kad nematytų. Arčiau gamtos, arčiau gal gamtos. Taip žiūrėkime. 1-1, sako Aurimas. Pritarė Aurimu, gal visi sakom 1-1 ir važiuojam? Nu, ne, žinokit, aš taip jau... Daviau vienam žmogui pažadą, kad užkomentuosiu kada nors ir pergalę Žalgiriui. Tai 1-2. Negi tu neužkomentavęs pergalės Žalgiriui. Šiais metais dar ne. Mhm. Nu, vieną tik kartą komentuoju. Tai čia kaip aš su Transinvest. Irgi. Deividas Malžinskas šventė gimtadienį, aš jį pasveikinau ir jisai sako, tai ar būsite tam mače su Kauno Žalgiriu. Sakau, užtenkas, sakau, jau tiek prikomentavau jums tų pralaimėjimų, leisim kauniečiams dabar pakomentuoti. Ir akuratą. Aš sakau, jūs Alituje į pergalę atvesiu. Sako, nenorim tiek ilgai laukti. Nu ir va, tai jiems laukti nebereikės. O ar atvesiu šios į pergalę, tai labai čia dar didžiulis klausimas. Taip, Naglis sako, kad Žalgiris laimi 2-1. Aurimas 1-1, Karolis sako, kad neapsisprendžiu. 4-2. Neapsisprendžiu. Kas tie visi tokius, kur aš šaunu, tai visiškai pro šalį. Ten, net gerai. O šiaip tikrai. 2-2. 2-2. Nu, o, bet išspaudė iš savęs, žinok, čia pats drąsiausias sprendimas per 2 sezonus. Tai galiu tada duoti 1-3 Žalgirio naudai. Nu va. 1-3. Ai, tu davi 1-2. Nu gerai, vala nematė. Kauno Žalgiris Šiauliai, Darius ir Girėnos. Taip, Darius ir Girėno. Kiek jo ten liko po bizonų pasispardymą? Bizonų, preso bizonų. Rubinę sutvarkėm. Fotografuot, fotografuot nieks negali. 2-1, sako Aurimas, laimės Kauno Žalgiris. Nes matyt nematė, kad dingo stebuklinga lazdelė iš Nerijaus Mačiulio skrynelės. Labai čia tokios lygiosios, taip pat lygių traukia šitos rungtynės. O tu pastebėjai, kad visiems vienas, davė lygiasias kol kas. 1-1, 0-0, 2-2. Nu, tai 3-3 turėtų būti dabar. Nu gerai, tebūnie Šiauliai laimė tada 1-0. Komandas Kučys muša įvarčius kiekvienose rungtynėse, faktiškai. Nu, išskyrus, kai nemuša. 2-2. Dudu. Va, Naglis pagaliau irgi atsiriša jau tie. Atsiriša. Atsiriša. O čia dabar, žinokite, bus visgi 1-1. Kad ir kaip jums bebūtų liūdna. Taip, sudėliojame ir dar galbūt greitoji būdu iš 12 turų atsiminat, kad nors kas jums įstrigo tris naudingiausius žaidėjus.
Aš tai Bela rinkčiau. Taip. Žiūrėko. Okay, Bela. Iš Panevėžio, žinokite, ir Sūduvos, tai net ne. Iš dabar iš rungtynių. Sezinė kokį. Sezinė. Taip. Taip, visai tokios legionieriškai, davai iš legionieriškus visus ir iš... Tai gal tada... Leonardo. Aš siūlau gal iš Transinvest kažką, tai... A, ten Transinvest, tai tada Pilibaitį jau. Vadinam tada tą legionierišką tradiciją. Ne, ne, dėl Linui, tai... Kad jie, ne nuo 11 metrų žymos įmušė, o... Bet jau ten tokį... Gera, tai čia toks įdomesnis buvo. Aišku, gaila, kad Vėžiavičių to įvačio neskaitėt. Gal ten visgi lietė ten, aš žinai, gal ten... Nu, jis įpūtė ten. Įpūtė, taip. Beje, Robertas... Banga jis skaitė, man atrodo, Vėžiavičių įpūtė. Ja. Tai ir mes galime skaityti. Mes tai galime, ja. Bet va ar... Beje, Robertas replikavo truputį teisėms. Aha. Bet taip. Šiaip labai Gediminas labai solidžiai atsakė ir... Netgi pasiūlymą, atrodo, Robertų jau ateities taip. Karjeros perspektyvas šiek tiek. Taip, nušviest. Bet Robertas, kaip suprantu, protingas vyras ir nelys į šitą galerą taip. Savo norų. Gerai, tai su A lyga ačiū tiek kol kas futbolo trupiniuose, ką mes turime. Nes dar mūsų laukia pokalbis su Lietuvos mažojo futbolo. Dar du pokalbiai. O kadangi laiko... Vienas 11.30 parašė. Tai. Žiūrėkit, aš iš trupinių, aišku, galima pakalbėti apie pirmą lygą, dar pakalbėsim. Bet aš tai tokį įdomų faktą pasižymėjau apie mergaičių futbolą, ne taip dažnai mes mergaičių? Jį paminim. Mergaičių, netgi ne moterų. Čia buvo nustebę, kad Transinvest sekančias dieną po pirmenybių rungtynių žaidė taurės, nes aišku, ten kiti žaidėjai. Tai galiu pasakyti, kad Lietuvos merginos yra turbūt kur kas ištvermingesnės. Aišku, čia elitinė lyga turime. Taip, okay. Elitinė lyga. Nesugeba sužaisti dvi rungtynės iš eilės. Vienas nuo 13 valandos, kitas nuo 15 valandos. Aš girdėjau labai panašaus. Bet... Tai žaidė... Aš čia Sanedas šiaip yra mėgėjęs tokių dalykų taip, padaryti. Taip, bet čia ne Sanedas, čia MFA Bitės ir Klaipėdos FM. Nu, dvi žaidė jos, Klaipėdos žaidė rungtynės vienas nuo 1 valandos. Buvo mergaičių U15 ir U17. Aha. Rungtynės tarp Klaipėdos ir Sanedo. Nu, dažnai būna taip, kad atvažiuoja dvi komandos. Tai MFA Bitės, man atrodo, net nereikėjo tokio autobusiuko, kur daug tilptų žaidėjo, nes pasižiūrėjau, tai turbūt daugiau nei pusės komandos žaidė abiejose rungtynėse. Mm. Abiejose rungtynės be MFA Bitės laimėjo. Vuolė. 1-4 ir 0-3, jeigu neklystų rezultatai. O Godas Mailytė dar abiejose rungtynėse įmušė ir po du įvarčius. Tai va, kai mokė, tai man kas prisiminė taip, MFA Žalgiris pernai irgi važiavo į Žagarę ir žaidė su Saned ten, dviem komandai. Ir tai pas Saned komanda buvo realiai pusė komandų žaidė ir už vieną, ir už kitą, ir atidirbo, žodžiu, dviem pamainom. Klaipėdos be komandų irgi buvo, tai Elzė Česnulevičiūtė, dabar galiu sumaišyti, tai jie žaidė irgi apie rungtynės, bet tokių žaidėjų gal dar buvo, bet mažiau. Vat, jums ir paneigtas mitas, kad tarp rungtynių turi būti bent 72 valandos skirtus atsistatymai. Aišku, presas, aš savo laiku buvau paneigęs irgi šitą mitą, kai žaidžiau, man atrodo, už preso rungtynės penktadienį, žurnalistų čempionatas šeštadienį, o sekmadienį dar visi Molėtuose susirinkome, užbaigėme dar vieną. Tai va, buvo 3 dienų futbolo maratonas, kas ten dėjosi Molėtuose, kokie mes ten jau buvome, nes po žurnalistų čempionato dar buvo, aišku, aptarimas labai ilgas. Aš tai nebuvau iki galo, neaptarinėjau, bet kai kurie ištvermingiausi vyrai dar aptarinėjo iki galo. Tai sekmadienį teisėjas vietomis sakė, vyrai, aš sako, negaliu su jumis teisėjauti, nes labai, sako, tas koncentrantas labai stiprus, sako, aš nutrauksiu rungtynes. Bet atbuvom iki galo ir, man atrodo, nepralaimėjom nei kartą. Nei vienam kirinį. Žiūrėkit, dabar, kadangi dar turim pokalbį nuo 11.30, tai aš susisiekiau su Lietuvos mažojo futbolo asociacijos arba ir rinktinės vadovų Tomu Butkumi. Lietuvos mažojo futbolo rinktinė išvyko į Kišiniovą vakar. Ir rytoj, trečiadienį, Moldovos sostinėje prasidės Europos mažojo futbolo čempionatas. Ten taip įdomiai su tais čempionatais, nes ir dar vienas čempionatas netrukus prasidės tik tai kitoje šalyje. Irgi mažo, irgi Europos. Mažo futbolo. Tai va čia toks yra skilimas, nes yra SOCA federacija, kuri taip. Organizuoja ir su kuria
kurie priklauso Lietuva, tai ji rengia pasaulio čempionatus. Mes pernai kalbėjomės prieš pasaulio čempą, kuris vyko Vokietijoje. Taip, ten rugsėjį. Dabar Moldovoje, tai irgi kaip ir atrankos vienas iš etapų į pasaulio čempionatą, kuris vyks Omane. Aš kovo, jeigu jau pateks į Omaną, tai čia be manęs neįsivers. Jau. Na, tai, bet tu jau tada komentuot turėtum gyvai? Gyvai. Omane. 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 Taip, įdomu, aš skaičiau romaną apie Omaną dabar visai neseniai. Romanas taip, apie detektyvų. Omaną. Detektyvą. Tai visokiausiai minčių kyla, bet Tomas Butkus sakė, kad rado Wi-Fi'ų viešbutyje Kišiniove, pasirodo, yra galimybė ir mes pabandysim susisiekti ir pasikalbėti, kaip nuvyko, kokie tenais įspūdžiai, tas, anas, o taip. Alio, Tomai, laba diena. Taip, bandom tave pagarsinti. Dabar, prašom. Kalbėkit. Labą dieną. Ar labas rytas? Pas mus dar. Neseniai po pusryčių, tai mums labas rytas. Aš nelabai, jūs Omane ar Moldovoje dabar klausimas? Nes jeigu Moldovoje, tai pas mus, žinot, ta pati laiko juosta. Ta pati laiko juosta, tai iš Moldovoje kišinio. Gerai. Vakar ryte išlydėjome jūs, nes filmavome kameros, žinokite, mikrofonai, taip, išlydėjome iš Vilniaus į Kišiniovą ir aš žinojau, kad keliausit visą parą, aš gal per parą aš gal ir nueičiau iki Kišiniovo, o, nu, jokau, nebūčiau ten tik aplinkų. Tai gerai, kaip kelionė? Ar visi gyvi sveiki pasiekėte sostinę Moldovos? Visi sveiki gyvi, sėkmingai pasiekėm, aišku, kelionė tikrai ilgokai. Užtruko, tai jau pasiekėm viską po vidurnakčio, turbūt į viešbutį, tai buvo apie pirmą netgi gal nakties. Priminsiu, septintą mes susitikome oro uoste Vilniuje. Tai sugaišom labai ilgai prie Rumunijos sienos, kur mus išleido. Tai valanda panašiai stovėjo, kaip kažkiek dar po apie 20 ar pusvalandį, kol jis įleido į Moldovą, tai žodžiu, ne šengenas, sienos yra, tai tenka šiek tiek šitas procedūras visas apie su prisiminot, kaip buvo anksčiau tais senais laikais. Beje, visus įleido, visi praėjo tą atranką. Visus įleido, labai netikrino, tik tais tiesiog, kad ilgas laukimas, niekas labai neskuba, nežiūri, tai grįžtant, kad prisiminėm, kaip buvo, nu, tai pirmas įspūdis naktį važiavus į Moldovą, tai ką pavyko pamatyti, nu, tai labai prasti keliai. O, nu jeigu naktį tie pamatėte, tai labiau gal pajutote, negu pamatėte. Gerai. Jo, labiau pajuto. Nu, Kišiniovo dar, aišku, nespėjot apžiūrėti, bet viešbutį įsikūrėte, pustirčiai paduoti, reiškiasi vis tiek. Viešbutis atitinka standartus. O apie čempionatą. Startuojate rytoj, taip kad šiandien turite galimybę dar atsipūsti, atgaivinti kojas. Žinau, kad... Jo, tai šiandien... Taip. Šiandien pasiilsim, kažko gal antros dienos pusėj pasidarysim dar lengvą treniruotę, pasikartosim standartus, vieną kitą derinuką ir tokia tiek irgi poilsio lengvesnė diena, jau rytoj laukia dvi rungtynių. Labai, labai didelio krūvio jau šiandien neturėsim. Faktas, bet pagal, iš karto, kad žaidžiate grupėje, kurioje yra penkios komandos ir varžovai, vien, jeigu tik šalių pavadinimus, tai Ukraina, Prancūzija, Albanija, Serbija. Tai didžiajam futbole, tai aišku, būtų rimti labai pavadinimai. Mažasis futbolas, na, reikia pasakyti, kad skiriasi šiek tiek ir požiūris valstybėse, bet šiame kontekste, pavyzdžiui, ukrainiečiai yra pasaulio vicečempionai. Jie pernai pasaulio čempionate užėmė antrą vietą. Prancūzai savo ruoštų, kaip ir lietuviai, man reikia, iškrito pirmame atrankos varžybo etape ar antrame. Albanai taip pat pirmame. Serbai išvis nedalyvavo. Taip kad... Serbai išvis nedalyvavo, taip. Serbams čia pirmas toks. Serbai dalyvavo, jeigu neklystų, turbūt Budapešte pasaulio čempionate, tai čia 22 metais. Tai ten labai daug jų stebėti neteko, bet gal vienas rungtynės matėm, tai liktais taip gal labai, labai kažkuo neišsiskyrė. Bet čia, sakykime, nu, kaip ir minėjai, nu, visiškai negali prognozuoti, ar ne, nu, tai, sakykime, taip žiūrint plikai, tai turbūt taip ukrainiečiai, turbūt vienareikšmiškai grupės favoritai, jeigu daugmaž ta pati komanda bus, kaip praeitais metais, praeitų metų pasaulio čempionate aš kiek pats jų mačiau ir kas iš komandos matė, treneriai, tai visi sakė vienareikšmiškai,
jie turi nugalėti, tai jie finale pralaimėjo po tų bulitų serijos. Tai dabar kiek ten tų žaidėjų liks iš jų, tai vėlgi, nu, suprantam ir Ukrainos situaciją, tai mačiau ten iš jų bent jau tokių viešų postų, kad kažkurie žaidėjai tiesiog, kurie gali, kurie va, žaidžia kažkur čia Europos klubuose, tai matyt, kas salėje žaidžia, kur kas yra išvykę, nes visi žaidėjai susirenka ne iš Ukrainos, žodžiu. Nes tik tais delegacija komandų vadovai iš Ukrainos keliauja į Moldovą, o visi žaidėjai, tai kas yra žaidžia užsienyje. Tai, bet, sakykime, nu, turbūt visiškai negalėtumėm nustebti, kad, pavyzdžiui, viskas galėtų apsiversti ir kokie nors ten netgi albanai irgi galėtų tą pačią grupę laimėti, nes, nu, niekada negali žinot, kas kokias tas sudėtis surinks ir panašiai. Nes, čia, nu gerai, Prancūzija, pavyzdžiui, skamba kaip futbolo šalies, futbolo grandų pavadinimas. Mažajam futbole kol kas prancūzai ypatingai nežibau, netgi kai pastarąjį kartą lietuviai dalyvavo Europos čempionate, o tai buvo 16 metais, tai netgi lietuviai sugebėjo ir nugalėti prancūzus 3-2. Taip, kad atrodo, čia visos kortos lietuvių rankose. Atrodytų, kad turbūt, aišku, favoritais turėtumėm laikyti prancūzus, bet tam net turbūt ne visa galva ten aukštesnius, o kažkiek nežymiai. Tai nuo to laiko, kai paskutinį kartą žaidėm tam 2016-ais, nu, turbūt tų pačių žaidėjų pas mus vienintelis Justinas Zamurskas bus likęs iš tos rinktinės, kuris atsimena ir pelnė tada įvartį, tai pas prancūzus greičiausiai nebus nei vieno to pačio žaidėjo. Tai ir nuo to laikotarpio, nu taip, jie kažkur nei tam medalių laimėjo, ar pasaulio, ar Europos čempionate, ar kažkur labai toli nužengdavo. Jie šiaip visada žaisdavo kaip ir neblogai, bet vat, kažkur play-offų etapuose visada kažkur pralaimėdavo. Tai matysim, vėlgi, prancūzai yra užsitikrinę vietą pasaulio čempionate, tai vėl galbūt galim neatmest, kad čia sudėtis galbūt visai kita, negu jie ruošiasi į pasaulio čempionatą, nes vėl turim suprast, kad čia visi žaidėjai mėgėjai ir dvi išvykos, sakykime, derinant darbus ir panašiai, irgi yra sudėtinga, tai galbūt irgi derina, miksuoja įvairiais aspektais. Tai viską pamatysim aikštėj ir... Taip, bet, nedaug liko laukti, beje, kito. Darbai, manau, tikrai. Jo, rytoj jau pirmą valandą pirmosios rungtynės, tai prieš mus va kaip tik žaidžia Prancūzija su Serbija, ar Prancūzija su Albanija, dabar reikėtų dar, tai važiuosim irgi į stadioną anksčiau, tai žvilgsim gyvai, kaip gerai atrodo bus. Apie Lietuvos rinktinę, jau paminėjai, kad Justinas Zagurskas vėl žais rinktinėje, jis jau tęsia savo pasirodymus, miksuoja ir salės futbolą, ir mažąjį futbolą. Albertas Vaskunovičius, geriausias praėjusių metų salės futbolo žaidėjas, taip pat, berods pirmą kartą, taip apsivilks mažąjį futbolo rinktinės aprangą. Albertas pirmą kartą apsivilks, iš tikrųjų ilgai tos lauktas debiutas. Kiekvienais metais mes su Albertu visada kalbėdavomės, bet vis kažkokios aplinkybės, kad neišleisdavo praeitais metais buvo vestuvės, ne jo, bet komandos draugo, kur jau seniai suplanuotos, prieš tai dar kažkokios darbų aplinkybės ir panašiai, tai vat jau šiemet pagaliau pavyko, tai galvojam, kad va šitas junginys tiek Kauno Žalgirio, Kuzala, tiek Stalės futbolo rinktiniai tarp Justino ir Alberto turėtų veikti. Na, aišku, ne jie vieni čia žais ir vienas žaidėjas ar du žaidėjai nelaimi rungtynių mažajam futbole. Bet brandolys iš esmės ir treneriai Mindaugas Grigalevičius ir Giedrius Brazaitis jau tęsia berods trečius metus iš eilės dirba kartu. Ir žaidėjų nemažai lygia tų pačių. Taip kad... Ir žaidėjų, taip, ir kiek 22 metais po viso covidinio to laikotarpio, kai buvo porą metų pertrauka ir niekas nevyko, tai va taip 22 metais ir kalbėjom, kad toks tikslas būtų 3-4 metų komandos brandolys su tais pačiais treneriais vis kažką pasipilna. Tai po 22 metų šiek tiek teko daugiau atsinaujinti, bet po praeitų metų, tai realiai tik tais 4 žaidėjai iš principo, tai
prisijungė nauji, tai visas brandulys liko tas pats, tai tikėkime, kad ir patekusi pasaulio čempionatą ar į kitų metų turnyrus, tas brandulys irgi išliks tas pats ir ten pasipildysim dar vienu kitų žaidėjų. Mm. Tai tos testinumas toks, manau, kad svarbu išlaikyti ir tikime, kad ir Nu ir Tomai, pabaigai, neišvengiamas klausimas, jeigu nėra pergalių ir medalių, tai mes čia iš Lietuvoje to futbolo nesidomime. Tai tiesą sakant, dėl ko važiuojate, dėl ko nuvažiavote? Spėjau ne dėl to, kad ten Moldovoje Kišiniovo gamybos vyno pabandyti ar ten, nežinau, karvučių pavalgyti. Moldovos vyno Rusijai. dėl ko? Koks tikslas? Ne, iš tikrųjų toks, jeigu taip vat, atvirai toks tikslas būtų, ar ne, du turnyrai per metus, tai sakykime, Europos ir pasaulio čempionatas, nu, yra tiesiog finansiškai neįmanoma patempti ir žaidėjų prasme yra neįmanoma patempti. Mm. Su žaidėjais galbūt išsispręsim, bet nu, situacija tokia, ar ne, jeigu pasaulio čempionatą patenkam į Omaną, jis vyks lapkričio pabaigoj, gruodžio pradžioj, tai pas mus... Man tinka, aš už. Važiuojam. Salės futbolo prasidė. Jo, bet pas mus yra laukas sezonas, viskas yra pasibaigę, mes Salė. Jau niekur nežaidžiam, su treniruotėm sudėtinga, salės futbolas yra visiškai sezono jau taip. Vidurys praktiškai, tai tų žaidėjų iš salės mūsų vis tiek, nu, lyderiai yra salės žaidėjai, treneris Mindaugas Bruklinė dirba, tam pačiam Bruklinė žaidžia ir Benas Kasparas, nu, vėlgi apie pusę komandos. Ignas, man atrodo. Tai mes turim tada, Ignas Raštutis, taip, tai mes tada turim net ir trenerių kolektyvą formuot naują ir žaidėjus naujai formuot. Tai vėlgi iššūkiai, ar ne? Bet tai tikslas toks būtų, kad šiemet kuo geriau pasirodyt Moldavui, užsitikrint susirinkti reitingo taškų ir mums pakilti tą 15 reitingę, kad, sakykime, mes galėtumėm tiesiogiai patekti į pasaulio čempionatą ir galbūt jau kitais metais į Moldovą ir netek važiuoti. Nes kaip ir 15 tų rinktinių yra patekusių į pasaulio čempionatą, tai iš jų šitame Europos čempionate yra 11 ar 10 netgi, tai visos irgi nedalyvauja, pavyzdžiui, Latvija, ar ne, jie užima 15 vietą reitingę ir yra tie patys paskutiniai, kurie patenka, bet jie nedalyvauja Europos čempionate. Lenkai, pavyzdžiui, irgi nedalyvauja. Tai irgi, kad ir tokia Lenkija, kur, sakykime, didelė šalis, turi daug žaidėjų ir finansiškai turbūt žymiai pajėgesni, bet jie irgi dėliojasi prioritetus, kad vis dėlto pasaulio čempionatas, Omanas, egzotika, galbūt gale. Aš juos puikiai suprantu. Kažkiek galima derinti turbūt ir su laisvalaikiu, ar ne, po rungtynių pamatyt miestą, susipažinti su kita kultūra, tai dėliojasi prioritetus, tai mūsų toks irgi tikslas būtų, kad susirinkti tiek taškų, kad tiesiogiai galėtumėm pasaulio čempionatą patekti, o jeigu patenkam iš šių metų pasaulio čempionatą, nu, tai turim didelį galvos skausmą ir spręsim, ką daryti. Okay. Nu kągi, aš už liežuvio dėl medalių netrauksiu, bet tik priminsiu, kad jūsų rinktinės treneris užsiminė apie penketuką, taip kad trenerio visgi tikslai... Tai trenerio penketukas turbūt buvo minty tas, kad į tą penketuką, kurios patenka į pasaulio čempionatą, tarp 12 rinktinių pagal reitingą nepatekusi, tai į tą penketuką. A, supratau. Nu gerai tada. Beje. Na, tai jeigu bus 8-4-finalis, tai irgi labai didelis pasiekimas. Puiku. Ačiū Tomai už pokalbį. Linkiu tenais neįkliūti niekur, į kokias nors duobes neįkristi. Palisėkite, pasiruoškite. Trečiadienį pirmas dvigubas blinas laukia Lietuvos mažo futbolo rinktinės. Tai... Dėkui jums ir žiūrėkite ir palaikykite. Ačiū. Puiku. Ačiū tau, Tomai. Viso. Viso. Iki.
Jo, o žiūrėti ir palaikyti bus galima per Delfi TV. Bus trečiadienį, 13 valandą pirma transliacija, Lietuva, Ukraina, o trečiadienį... Ir garbė visas rungtynės komentuoti. 22 valandą, aš dar vienas, va, kaip sakot, komentatoriai gali dvi rungtynės per tą pačią dieną pakomentuoti. Nu, tai aišku, mažojo futbolo formatas truputį kitoks, ten trunka po 25 minutės, man atrodo, ir tų stabdymų netiek būna daug. Tai va, trečiadienį dvi rungtynės, ketvirtadienį vakare 19 valandą su Albanija, o penktadienį su Serbija 13 valandą, man reikės. O savaitgalį jau pati įdomiausia dalis, ten prasideda atkrintamosios ir čia spėju, kad gali irgi būti po dvi, net galbūt ir po tris rungtynės per dieną. Supratau, kad viena iš pagrindinių užduočių, čia žinok, labai reik subtiliai sužaisti. Toli nenueiti. Nepapulti į Omaną, nors jo. Omanas skamba... Bet aš pats dabar, kaip pradėjom kalbėtis, taip, čia ne tik finansai, kainuojam, bet tu tos žaidėjus reikia surinkti. Žaidėjus, tai absoliučiai tu su ta rinktinė nenuvažiuosi. Nes čia tikrai futbolistų pagrindas yra ir tu gali surinkti galbūt iš tų mažojo futbolo čempionato, mini futbolo lygos, bet... Ten baigėsi spalio vidury taip, visi čempionatai. Tai terminais esmė yra. Kitą vartus, tu gaskite, jūs tada turėsite beveik pusantro mėnesio treniruotėms. Treniruokitės, kontrolinės, bet čia žinome, kad visgi tai yra mėgėjai, jie turi darbus, turi šeimas taip. Ir turi kitus galbūt šiek tiek įsipareigojimus. Va, kad čia bet... Karolį gero perskaitė gal kokių naujienų? Ne, šį kartą jokių naujienų neskaičiau nėra. Nieko ir neparašė niekas. Niekas neparašė. Nieks nieko netleido? Bėda. Gerai, kodėl nu, bėda? Žiūrėkit, ką mes dar galime, kuo mes dar galim pasidžiaugti? O, veteranais galim pasidžiaugti. Kiek tau metų, Karolis, stuktelio? Paslaptis. Gerai, Kristaus amžių pasiekė. Todėl ir šventė tris dienas šitą nuostabų gimtadienį. Tai turėjo būti ir ketvirta vakar, bet pala, todėl ir su 33 numeriu žaidėjai? Taip. Čia toks sutapimas. Fantastiškas sutapimas. Ne, sutapimas. Tokių sutapimų nebūna. Tai dar galiu pasakyti, kad nei vienus veteranus dar nepapuolė, nei vieną amžiaus grupę, o jų yra daug ir sutarėm skambutį vienam žmogui, kuris yra... Nėra nuo 30 metų veteranų grupės kokios nors. Oficialios, ne, va, išsiaiškinsim dėl tų grupių. Dainių Širvį, skambinam Utenos apskrities futbolo federacijos prezidentui kartu ir... Žmogui, kuris atsakingas už veteranų futbolą čia Lietuvoje. O Karolis, matau, tavo karvutės dekonstruoja, jau neišlaikė įtampos. Lenkiškos, Karolis. Lenkiškos. Ir dar prie, lenkiškos. Prie progos dar ir Pijaus Širvio tėčiui. O, Pijaus Širvio tėčiui. Nu, tai čia tu... Per daug signalų, per mažai pokalbio. Alio. O. Kaip, laba diena. Laba diena. Toks žvalus balsas, kaip neveteraniškas, sakyčiau. Žvalus dėl to, kad atlikom lietinę pareigą. Prašau. Prabalsavom. Iš ankstinis balsavimas. Štai. Kokia... Ankstinių, kadangi savaitgaliais vyksta veteranų čempionatai, tai reikia iš anksto ruoštis. O, supratau, rimta priežastis. Ir mūsų laida beje labai pilietiška. Mes tą temą, apie tą temą rinkimų, referendumą pakalbėjom su prieš tai buvusiu pašnekovu. Taip. Tomu Ražanausku dabar pats už liežuvio netemtas prakalbai, bet iš ties smagu, kad Lietuvos futbolo bendruomenė tokia pilietiška. O dėl veteranų, tai turim klausimą, čia susipainio. Valgo čia vienas žmogus karvutę dabar žiaumoja. Ir kokios čia tos amžių grupės, nes čia, kaip suprantu, kiekvieno apsirty dar neatsiskirtingai gali būti. Tai oficialiai Lietuvos veteranų čempionatai, nu ten, kur dalinami gražūs medaliai, ten ir panašiai. Tai kiek jų yra, kokios amžiaus grupės? Gal. Tai norėčiau pasakyti, kad dabar vat, baigėsi nesenai iš tikrųjų salės futbolo pirmenybės. Taip. Tai jos buvo organizuojamos, kaip pradėsiu gal nuo garbingiausių mūsų, 60 mečių. O, dar jums toliau labai. 60 buvo grupė. Čia jau paskutinė tikriausiai, ne? 6 komandos. Kol kas paskutinė. Jo, 50 mečių dalyvavo salės futbole 8 komandos. Ir buvo per Lietuvą du regionai, tai Žemaitija, Aukštaitija, kur dalyvavo 12 komandų. Ir po to mes organizavom Žemaitiją su Aukštaitija Final Four. Supratau. Tai va, dabar va, nesenai baigėsi ir jau pradėjom kipti, jau prasidėjo šį praeitą savaitgalį va,
jau ir, ir, ir vasaros pirmenybės. Vasaros jūs. Ta paskutinė grupė, tai ar 40 plus, ar 35 plus skaitose? Tai 35 plus buvo futzalas. Aha. O dabar, vat, kur organizuojam pirmenybės jau vasaros mažojo futbolo, tai yra 40 plus, 50 plus ir 60 plus pirmenybės. Tai vat, startavom jau praeitą savaitgalį Kėdainiuose 40 plus ir Kaune 60 plus. Kodėl jūs tokį, nežinau, absoliučiai, nežinau, neduodate veteranam pailsėti, vienas čempionatas baigėsi, aš dar normaliai atšvęst nesugebėjau, jau man skambina ten, sako, turas. Na taip, mes kaip sakoma, intensyvių grafikų čia sportuojam, kol mes tokie principas toks mūsų, kad, kaip sakoma, kol gyvi, reikia krūtėti, reikia judėti, kaip sako, žinot, kaip ten sako, jeigu negaliu skristi, tai bėk, jeigu negali bėgti, tai eik, jeigu negali eiti, tai šliauž, tai mes vat šliaužiam nuo 60 mečių, bet vis tiek judam į priekį, nesustojam, iš tikrųjų labai žavu ir smagu matyti, kai 60 mečiai žilagalviai tiek energijos ir tiek noro užsispyrimo ir tikrai, net kaip žiūrėjau futzalą vat, paskutinį 60, tai net susigraudinau dėl to, kad antiek meilė futbolui išlikusi dar pas tuos veteranus ir kaip jie džiaugiasi, kai maži vaikai, vienu žodžiu, muždami ten įvartį ir tų įvarčių buvo, kaip sakoma, gražių ir daug, tai iš tikrųjų pagalvoji taip susimasęs, tai kad, iš tikrųjų gal to žmogaus ir tas įvartis jau ir paskutinis gali būti, tai žinot, dėl to toks yra didžiulis džiaugsmas ir smagu matyti jų veiduose tą džiaugsmą. Tai va, tikrai labai, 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 labai didelis, didelė pagarba to amžiaus, kaip sakoma, žmonėm, kad jie dar sugeba išeiti į aikštę ir dar tikrai neblogą, gražų žaidimą kombinacinį. Mes labai kombinacinį žaidimą mėgstam tą žodį. Iš tikrųjų, turbūt entuziazmas ir toks, ir ta, kaip minėjai, meilė futbolui, tai ir yra tas varomasis dalykas, kuris padeda turbūt organizuoti tokias varžybas. Vėlgi, organizaciniai reikalai nėra turbūt labai, kad jau paprasta taip viskas būtų. Tai gal kas sunkiausia ir kas labiausia veža šitam darbe, kuriuo tu užsiimi? Veža tas, kad iš tikrųjų matai šypseną ir džiaugsmą ir nuovargį žmonių, kaip sako Moidas. Patinka, kai žmonės pavarksa, kaip supratau. Senoliai. Tas nuovargis tai yra malonus toks yra, ir, kaip sakoma. Ir po to, ir tas trečias kėlinys toks būna, kaip sakoma, futbol irgi yra ne paskutinis dalykas, tikrai. Tai va, susidūrimą, tai kaip visą laiką, žinot, tvarkaraščio suderinimas yra labai sudėtingas, dėl to, kad visą laiką visokių gaunam ir priekaištų, ir nepasitenkinimų, bet iš tikrųjų tai darbiniai dalykai, bet iš tikrųjų tai smagu, žinot, kaip sakoma, kad gaunasi kažkas, iš tikrųjų norėčiau ir padėkoti daugiausiai didelį ačiū, tai komandų vadovam, kurie sugeba tas komandas suburti ir iš visų, kaip sakoma, kampelių surinkti ir jiem didelis ačiū. Iš tikrųjų, taip, čia prisidėsiu, kad tie komandų vadovai, kai kurių yra tiek įkyrus, tiek išradingi, kiek randa visokių būdų pakvies, prisitrauks ir po to net kaltas jautiesi. Labai, ypač Jonavos komandos vadovai, tai yra šitom pasiekę labai aukštą lygį, būtent šitoje srityje. O kaip su teisėjais pas jūs? Ar lengva rasti, nes mūsų vienas kolega čia bando atgaivinti Evaldas teisėjavimo savo
įgūdžius ir galiu pasakyti, daro karjerą 7 mylės žingsniais. Gal... Dabar jau gimnazijų čempionato. Gimnazijų čempionatą neteisėjauja, tai čia praktiškai. Tegu, kaip sakoma, Evaldas pasitreniruoja ant gimnazistų. Jeigu atitiks ten tas reikalavimus visus. Aš fiziškai gal ir patemčiau. Kaip sakoma, pakviesim ir veteranų. Čia teisėjų visą laiką kvalifikuotų reikia. To, kad būna visokių ir barnių. Tai, žinom, kaip sakoma, pas mus lygis Kuo vyresnis, tuo aukštesnis. Tuo aukštesnis, be abejo, nes čia fizinį lygį, tai čia turbūt mažiausia, o ten būna moraliniai savybės, psichologiniai dalykai. Psichologinį reikia atlaikyti spaudimą. Aš dar norėjau paklausti dėl pačių veteranų, ar atrodytų taip, ten 35 metų, 40 metų, nu, turėtų būti dar daug tų futbolininkų, kurie aktyviai žaidžia, bet ar iš tiesų at, nesusiduria su to, kad kaip ir visur mažėja tų norinčių, galinčių pažaisti futbolą jau tam vyresnėm amžiuje. Jo, iš tikrųjų, tai dabar tokia tendencija, kad mes dabar iš principo senėjam ir ta tokia karta, net nežinau kokia, bet jau net ne Z ir ne X, bet jau nežinau, ten gal A ar B, vienu žodžiu, tai jinai vienu žodžiu visą laiką senėja, bet kaip pernai, pavyzdžiui, pas mus buvo vasaros pirmenybėse ten vienu metu buvo 14 komandų, paskui 12 komandų, šiemet 50 mečių 10 komandų, bet už tai daugėja 60 mečių, buvo 5, 6, 8, nes tai, kaip sakoma, mes senstam, bet vat pereinam per tą vienu žodžiu kartelę biškiuką nu, į priekį. Tai va. O jaunimą pritraukti be abejo yra sudėtinga ir, vat, ir norėčiau to pačiu ir pakviesti organizuojam dar mes pirmenybės 35 plus 11 prieš 11, kur vas atsiduriam su tokiom problemom, kur Žemaitijoje turim 5 komandas, o Aukštaitijoje iš tikrųjų sudėtinga situacija ir matyt gal jie dar jaučiasi galinti dalyvauti ir kitose lygose, gal užimtumas per didelis vienu žodžiu antroji lygoje ar trečioji lygoje dar gal žaidžia, ar veteranų kažkokiose dar apskrities pirmenybėse, tai didelis krūvis gaunas ir jau surinkti komandą 11 prieš 11 Aukštaitijoje kažkaip sudėtinga gaunasi. Tai va. Na ką čia gali surinkti? Mūsų vienas kolega jau jam 2 metai iki 3-5 amžiaus dabar čia sėdė ir korvutes valgo. Tai čia taip nepasiruošė veteranų šimtą metų. Bet reikia pagalvoti, gal čia presų yra viena iš alternatyvų dar, kur galėtų presas, realizuoti. Tai, čia presas tai tikrai galėtų, nes turi nes ten mūsų 3-5 plus visi jau tokie bizonų grupė ten tai. Praktiškai. Tai kviečiam vienu žodžiu ir preso komandą prisijungti prie 35 plus pirmenybių, tai dar vyksta šiek tiek tokia registracija, dar, bet mes jau norėsim, kaip sakoma, kuo greičiau tuo pradėti. Nu jeigu ne šime, tai kitame, žinai. Bet pasidomėsim, bet galim pažadėti. Jo, pasidomėsim. Šiaip tai turėtų. Po vakarykščio fiasko Dariaus Jėgerėno stadione, manau, turim susijimti. Žinai, kad vakar jie presas eilinį kartą nusileido LFF nu, komandai. Funkcionieriams, atsiprašant. LFF turi žvaigždžių. Nu, ir presas nestokoja. Nu, pakalbėjom apie malonius tokius dalykus, veteraniškus, o dabar vis tiek pats esi Utenos futbolo apskrities prezidentas, tai kaip ten reikalai pa Utenas? Matėme, kad jau startavo komanda LFF B lygoje, tiesa, tas startas toks buvo, nu, švelniai pavadinsiu, nelengvas. Tai kas ten įvyko su Teniu, gal iš tokių, gal ne iš pirmų, bet iš žmogaus, kuris daugiau tuose reikaluose nusimano, žino situaciją, kaip žinau, ten pasikeitė dalininkai, ar ne, ir nu ir atsirado, galų gale atsirado komanda po kelių metų pertraukos, nu, taip sakykime. Paprasčiausiai Utenos rajono savivaldybė, kurie daugiausiai kaip sakoma, nu, į tą futbolą žiūri pagarba jai ir merui ir visai administracijai, kurie į futbolą žiūri teigiamai, nemažas lėšas investuoja ir nori rezultatai, kad būtų geresni, bet su šiandieniniais rezultatais ir lūkesčiais mes nesame patenkinti. Norėtume, kad komanda būtų konkurencingesnė, kad jinai
minimum mano tai tikslas, kad jie žaistų pirmoji lygoje, nereikia ten kažkokių aukštų vietų, bet tokį turint tokią infrastruktūrą ir, ir tokį valdžios požiūrį. Pagalbą, tai mes turim ten dalį būti, bet kadangi buvo sprendimas prieš tai buvusių dalininkų ir valdybos tenio, kad pirmos komandos kaip ir nereikalinga buvo jinai, buvo daugiau dėmesio skiriama jaunimo akademijai, tai, tai dėl to šiandien dienai mes esame antroji lygoje B divizione, bet tikslai yra be abejo kilti po biškį į viršų, o gyvenimas parodys, ar mes tikrai tam pasiruošę esam. Na taip, galima taip, tokia yra frazė ir tokia taisyklė, kad na, griauti ar nedalyvauti kažkur, tai yra lengviau šiek tiek negu dalyvauti ir po to, kai grįžti, būna sunkiau žymiai, nes ir išsibarsto ir tie žaidėjai, ir nors toks miestas kaip Utena, Lietuvos masteliais tikrai nemažas rajono centras, tai mano nuomonė irgi, kad pirma lyga tai yra nu, ta vieta, kur tokio, tokio miesto klubas galėtų būti. Na ir toks paskutinis galbūt klausimas, nors dar kada nors vis tiek susisieksim, jau kai bus daug nepasitenkinimų dėl veteranų čempionato, kai tas viršyta bus kritinė riba. Esi ne tik dar prezidentas, ne tik organizatorius, bet esi ir tėvas Pijaus. Tai kaip Pijaus reikalai? Legionieriaus. Ačiū, ačiū už klausimą. Takia. Legionierių teko aplankyti Slovenijoje, Maribore. Kaip tėveliam priklauso, buvom nuvažiavę. Lašinių vežė, ar ko? Apžiūrėjo, ar gerai gyveno. Kaip vaikas įsikūrė. Kaip vaikas įsikūrė, ar, ne, ar pavalgęs, ar... Ar, ar, ar pavalgęs, ar, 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 ar pamiegojęs, ar, bet viską pamatėm. Miestas puikus, gražus. Šalis nedidelė, 2 100 000 gyventojų, maždaug biški mažesnė negu Lietuva, tai iš tikrųjų sąlygos geros, aikštės visos yra natūralios, dauguma iš jų yra tik futbolui pritaikytos, be bėgimo takų, atstumai nedideli, didžiausias atstumas yra iki Koperio, iki jūros 200 km nuo Mariboro, tai ten 2,5 valandų gal kelionės, o iki Liublijano 100 km ir dar yra 3 komandos aplinkinės, kaip ir nu, rajono Olimpijos, ta Liublijanos, tai iš principo tikrai labai patogi šalis susisiekimo atžvilgiu. Tai visos sąlygos yra sudarytos, aš galvoju, dabar tik tai reikia koncentruotis į kaip sakoma, į treniruočių procesą ir, ir viskas bus gerai. Tai va, tai va. Džiugu iš tikrųjų, kad, kad treneris pasitikė juo, kad, kad gauna savo minučių, kaip sakoma, gal, įsivaizduoju, gal savo, savo tuo noru parodo per treniruotės, ką gali, tai, tai iš tikrųjų smagu, iš tikrųjų labai, labai, labai džiaugiamės ir, ir, ir linkim tik tai, kad žinot, tik tai be traumų ir, ir a, daugiau tas reikia. Be traumų toks tipinis futbolininkų palinkėjimas, bet iš tikrųjų labai yra svarbus tas dalykas, nes pastaruoju metu tas ta kažkokia būtent lietuvių legionierius apimkime kažkokią traumų epidemiją. Ten tik tai ir žiūri ir išgirsti, kad vienas kitas trečias trečiam tas atsitinka. Na kągi, dėkui Dainiau už pokalbį, tai tikėsime susimatysim kažkuriam iš veteranų futbolo turnyrų etapų. Pirmą aš iškart sakau, kad praleisiu iš didelės pagarbos komandai. Nu, dirbu, ja. Turėsiu kitų darbų. Labai, labai gaila, bet visus kviečiame taip. Į Kauną gegužės 11 dieną. Taip.
tai prasidės 50 plus. Matai, čia pas mus tik vienas yra žmogus, pagal kurio gimtadienius net Romas Pikšlingis A lygos tvarkaraštį paderino. Aš dar to lygio nepasiekiau, nu gal pasieksiu. Nu, būtume žinoję, būtume dėl jūsų pasistengę. Aišku. Gerai, tai linkėjimai tau, linkėjimai šeimai, linkėjimai pijai, pabeldžiam į medį, kad nebūtų traumo. Būkit sveiki. Dėkui, gerai, viso. Viso geriausio. Nu va, tai šiaip dėl tų senjorų, veteranų ir kaip nepavadinsi, taip nepagadinsi, tai yra tikriausiai niuansas, kai tau 35, tu dar galvoji, nu kur tu per anksti dar to tos jo, senjorus. Ne, taip, nu, nes kiti dar žaidžia, nu Benas, kiek Benui metų? 40 kiek Linui Pilibaičiui metų? 39, taip. Nu, tai, dar. Tai Linas dar A lygoje žaidžia, o... Tai čia taip, ir Ignas Dedūra pakankamai ilgai žaidė, tai šitas niuansas yra, po to jau ten. Bet tik aš pasižinai, galvoju, po to jau pasidaro taip, kad tu gal ne visada ir gali jau fiziškai žaisti. Šiaip ten, dar futbolą, ką pastebėjau, kad tos pavyzdžiui, nu, didelė žvaigždės Lietuvos futbolo, jų nedaug jau lieka tam, yra ten, va, ir Baltušnika žaidė vienoje amžiaus grupėje ir... Ir dar, bet jau skaičiuoju taip, o jau, pavyzdžiui, tas auksinis žalgis, tai su Kristovas dabar jau nežaidžia, bet dar su juo yra tekę susitikti, o nu, vis tik tai futbolas turi savo kainą. Traumos, keliai visokie, tai ten. Taip. Ypač galvoju, dar tas didelio futbolo formatas irgi turi taip. Savo tą atstumentį dalyką, nes jie gal rinktųsi pažaisti mažesniuose plotuose, ketvirčiuose. Plus 50, tai jau žaidžiam 8 prieš 8, tai jau ten 11 nebelakso prieš 11. Nebelakso tenais po 100 metrų. Ten, bet ir tai jau ten užtenka. Gerai, žiūrėkite, dar paskaitom reklamą vieną, pasveikinkime. Tai Karolis gal paskaitė? Aš paskaitysiu Karolį. Karolis šiandien. Kai jo tėtis nu, taps mūsų laidos rėmėjų. Prisikalbėjęs per šitas pastarąsias dienas. Dar Karolį bus daug klausimų, dar reikės atsakinėti. Teisingai. Nu ir tau yra klausimų. Vad Electrical, gerbėmėjai, tai mūsų tautiečių Vadimo Tiščenkos įmonė sėkmingai vystanti savo verslą Jungtinėje karalystėje. Mano žiniomis Londonas, Newcastle'as ir galbūt dar kažkur jau įžengė. Ten į viršų, tai gal ir iš Škotiją. Taip. Gal, maža ką tenais. Su Vad Electrical jūs būsite ramus dėl savo namų, nes nuo paprastų mažų darbų, kaip lemputės pakeitimas, iki pilno namų elektrosistemos įvedimo, tai yra Vad Electrical. O svarbiausia mums, kad Vad Electrical yra futbolui neabejinga kompanija ir remia mus nuo pirmos laidos. Štai jau mes turime trečią sezoną, 35 epizodą, o jie mus vis dar remia. Seniausias rėmėjas, tai seniausias. Yra labai garbinga pozicija, kaip seniausias futbolo klubas, pavyzdžiui, Lietuvoje yra Kybartų sveikata. Kybartų, jau galvojau, gal kažką kitą pasakysite, bet Kybartų sveikata. Dar galėtume gal kažką patrupinti apie moterų čempionatą. Arba pirmai lygai dar truputį. Pirmai lygai. Kadangi turėjau išvyką į Visaginą, kur labai jau komentavau, taip, komentavau Vilniaus derbį, kuris vyko Visaginę. Vilniaus BFA žaidė savasias namų rungtynes prieš Vilniaus Riteris Visaginę ir iš ties po labai tokios netrumpos pertraukos aš ten jau komentavau.
atnaujintas pernai buvo atidarytas stadionas, atnaujintas dirbtinės dangos stadionas, tai gal tokius bendrus įspūdžius Ivanas Švabovičius labai na, džiaugiasi ir aplinka. Oras buvo puikus, ten aplinka, tai buvę turbūt ežeras šalia, pležas. Buvo aš Visagino dirbtinėje aikštėje sužaidęs, kai dar nebuvo Comet sistemos neregistruoto žaidėjo pavardę. Ten stadione žaidžiau, nebe aikštėje. Taip, tai vat man teko pro jį praeiti ir man buvo keista, kad kaip toks geras stadionas, o jame niekas nežaidžia. Tai gražiai prieimė visaginiečiai, turiu pagirti BFA, ten yra BFA padalinys visaginė dar ir ten jau beje Ivanas Švabovičius džiaugiasi, kad gana ten gausiai tų vaikų nu, daug jau padidėjo skaičius. Ir net tą rungtynių dieną, tai šalia toje aikštėje būtent maži vaikai ten žaidė, jiems ten treniruotės buvo, tai toks judesys jautėsi. Dar ką, toks akcentas žaidžia su riteriais ir yra stadione ten tokios administracinės patalpos, iškabintos marškinėliai tam tikrų žmonių žiūriu. Arvido Novikovo dviejai marškinėliai, atrodo Harcų ir Riegelonio klubo. Ir Jeriomingos riterių su tokia ta salotinė spalva. Tai net pasijuokėm. Taip, gerai, jos derina visas tradicijas. Ne, tai viskas tvarko. Jeriominga yra jų žaidės iš Visagino. Tai sakė, dar čia ir Vlado derindiavo trūksta ir dar... Lepšinus galėtų tada. Lepšinus, taip. Ir žodžio... Taip, smagiai. Aikštėje buvo įdomi kova beje. Dvi jaunos komandos man labai įdomios, nes abiejose praktiškai legionierių nebuvo. Nu, riteriuose ten ona išėjo antrą kelnį. Bet riteriai vis tik įrodė pranašumą 2-0 savo ir riteriai gal tokia komanda, kurią man smagu žiūrėti, bent pirmos lygos kontekste, ir už tai man tos rungtynės su Banga gal, kur Banga irgi gerai žaidžia A lygoje, man tokios gal iš taurės antro etapo susitikimų, tai bus nu, įdomiausia turbūt pažiūrėti, kaip tam kontekste, nes išties na, pirmoji lygoje, tai bent atakuojantį grandis riterių, aš mačiau, manau, yra gal ne individualiai stipriausia, bet jos veiksmai yra įdomiausia. Mhm. Ten puikiai Savičius, Novič, Civilka, jungiasi gerai Kaulinis, Andrius Kazakevičius irgi iš gynimo. Na, ten gana subalansuota komanda, tai tikrai smagiai žiūrisi. Nu, bet parodys, kiek jų ambicijos grįžti. Parodys, taip, ir tas už tai ir įdomus tas sudėjimas su Banga. Nu, dar toks jau visaginiško gal stadiono ypatumas, stadiono šalia ežero, riteriai laimėjo rungtynes, po rungtynių matau dar, nu, ten atvežė picas, aišku, pavalgyti ir visa komanda patraukė į pležą. Karšta buvo spėjo, ne? Ne, tai nebuvo, tikrai buvo. Taip, buvo geras oras. O šiaip tai jo, riteriai dabar vėl pirmoje vietoje lenkia taškų Neptūną pagal prarastų taškus ir Bivona lenkia, tai BFA 14 taškų. Taip kad, nu, bet šiaip pirmoje lygų nusimato tikrai tokia įdomi, kaip ir esam pripratę, galbūt išskyrus ten kai kada tokius dominuojančius klubus kaip Transinvest. Taip. Tai šį kartą bus, man regis, taip, Neptūnas kaldros tampimas iki pat pabaigos. Taip, panašu, kad taip. Tik gal iš turo netikėtumų, tai nelaimiu, tai Biono pralaimėjimas Panevėžyje ekranoje. Paminėjai, kad ten trenerių įvyko. Trenerių kaita įvyko ir dabar taip sutapo, kad čempionato buvo rungtynės pirmos ir ekranas laimėjo 2-1. Ir dabar bus taurės rungtynės antradienį, tai dabar jau Jonavoj žais, tai bus proga atsirevenšuoti bent taurė. O tas rungtynės, aišku, tai pažiūrėjau, tai aš ten santrauką, tai Bionas nu, turėjo progų pirmį įmušė, bet pagal santrauką, tai taip, 5 Biono progos, 2 ekrano, o rezultatas vienas. Tai pas Nevėžį ekraną ten gal net dar labiau buvo į varžovo pusę, bet ekranas rodo charakterį ir vėl kažkaip rungtynių pabaigoje muša įvarčius ir sirgalius lepina. Na, taip. Ir jo eina į galą be ekrano pirmosios armados diskvalifikacija. Ten
vis tų skaičių vis mažėja plakate. Matėte, dėl to Alitaus Dainavos fanai, Dzūkų tankai apsilankė Telšiuose ir visgi išsikabino savo vėliavas ant... Už stadiono ribos. Taip, už ateities. Bet taip, jie buvo formaliai, ne ant kalno, kaip mes ten kalbėjome. Ant kalno žinai, kas buvo? Ne. Policijos mašinos buvo atvažiavę, bent prieš rungtynės ir matės. Užėmė strategiškai geriausias. Taip, bet aš manau, jie ir ten prie tos aištės visai gerai. Ten taip, jis, taip, taip, ten tas kalnas patogi tokia, tokia lokacija vieta. Taip, taip. Nu ir dar iš pirmos lygos, tai Kauno Žalgiris B vis gauna truputį pastiprinimo iš pirmos komandos ir atrodo trečia pergalė iš eilės. Taip. Ir iš dublerių dabar jie aukščiausiai yra septinta vieta. Nes šiaip dubleriai, kaip ir visada, va, Bangos dubleriai, Šiaulių dubleriai, Panevėžys kilstelėjo šiek tiek, Hegelman dubleriai, taip ir antroji turnyrinės lentelės. Šiauliai B irgi gale, bet Šiauliai B laimėjo prieš Hegelman 4-1. Gerai, nu ką, tai netemkime labai gumos, turim klausimų. Karoliui, sakė, daug. Ne tik Karoliui. Tačiai iš Evaldo. Ne tik Karoliui, yra ir Nagliui yra klausimų. Tai yra, jo, mačiau, bet... Bet ne visus gal mes galėsim atsakyti, taip. Nes pavyzdžiui, pats pirmas klausimas yra, Darius klausia, kaip sekasi Gajui. Aš tikėjausi, kad Aurimas Budraitis mums atsakys, kaip sekasi Gajui, nes pastaruoju metu, galbūt Aurimas daugiau palaiko santykiai su Gajum. Aš tikiu, kad gal sekasi neblogai, nes pasinį kartą kalbėjome, sakė, kad jau vaikšto, bando vaikščioti be lazdelės, be ramentų, nu, bet... Tai gal pasidomėsim, gal Aurimas grįš. Kai grįš iš savo tų atostogų. Taip pat Darius klausė, kokios jūsų mintys dėl keturių lietuvių aikštėje? Vietai, dabar turim trys lietuviai, tokia taisyklė. Mano aš... tai... Taip. Ne. Ne, nes ir dabar užtenka... tiek, kiek yra, o be to ir yra natūraliai tokios komandos, kuriuose lietuvių daugiau. Yra ir daugiau, ir prioritetas yra komplektuoti komandą su lietuviais. Aš manau, taip yra viskas gan organiškai iš tų komandų, kurios turi pagalvoti, jeigu nebūtų traumų, tai pas Dainavą būna žaidžia trys lietuviai, net ir esant pilnam sąstatui, ir pas Žalgirį, o visos kitos, tai nu, pas Panevėžį būtų kiek 4, nedaugiau 5, jeigu būtų visi sveiki. O visos kitos komandos, jos ir tai turi jų nemažai. Manau, taip viskas gan organiškai susidėlioja. Net ir tas pats Džiugas, palyginus su praėjusiais metais, kaip pakeitė savo kryptį. Gal tai ir rezultatui turi įtakos. Kaip jūs, Nagli, į 4 lietuvius žiūrėtumėte? Nematyčiau didelės problemos, bet nesu ir didelis entuziastas to dalyko. Gal truputį dar laiko reikia, sakykime, tam keturiem. Aš dar norėčiau vieno daugiau imties, sakykime. Tai. Aš tai manau, žinai, čia jeigu komandos žinotų, kad kitą sezoną bus 4 lietuviai, jie jos pradėtų ruoštis, tai, ieškoti ir iš vidinių resursų, ir iš išorinių, ir tikrai rastų, ir tikrai nebūtų blogiau. Pagalvot, kad už 3 metų gal eitum. Aš skaičiau, nuo 25 metų jau galėtų, bet tada reikėjo įspėti prieš sezoną. Taip. Jeigu neįspėjo, tada natūralu, kad sprendimas, bet aš tai už 4 ir jeigu įmanoma, po truputį didinti tą... Nes tas argumentas dėl to, kad bus sunkiau žaisti Europos taurėse, tai sunku žaisti ir dabar. Bus sunku žaisti. Nu, nepaisant to, kiek tu turi užsieniečių. Dabar Karoli klausimas Panevėžio futbolininkų žinovams. Kokios stiprybės turi Silvertas Gušeš? Gūsiaš. Nu, jis lygoj per mažai žaidė, kad dar taip mes galėtume įsitikinti, bet pagrindinė turbūt stiprybė iš to, ką mačiau, tai blokuoti kamuolį nugarą ir atlikti perdavimus. Tai tikrai nėra ta žaidėjas, kuris sužais gerai vienas prieš vieną. Iš esmės, aš gal net jo ir tokių epizodų nelabai atsimenu, bet jis gerai mato aikštę ir neblogai užsikabino už tų kamuolių. Kiek man teko matyti, bet vis faktas... nėra mušantis toksai, kad tenais atakos... Ne, nu jis gali atlikti perdavimą, bet kovoja, bėga, bet nu, tikrai čia nebus tas žaidėjas, kuris sužais vienas prieš vieną. O Regneris Smithas pagal Gino Lettieri atsakymą į klausimą, iki 6 savaičių dar jam reikia, kad sugrįžtų. Tai bus rinktinių pertrauka, tai
po jos jau turėtų viskas būti gerai. Nu, tikėkime labai. Valdas Kondratovič, kaip vertinate faktą, kad pernai moterų lygoje už MFA Žalgirį žaidusios Armėnės, taip, jos ten žaidė, Liana Hazarjan ir Ana Delachian, dabar tęsia karjerą Rusijos aukščiausioje lygoje. Nu, tai čia aišku, čia Armėnės, čia mes nieko negalime įtakoti, bet aš kiek žinau, tai kai paaiškėjo, kad jos sudarė sutartį, tenai susitarė perėjo į Rusijos, tai ta, tuos klubus, tai Žalgirio atstovai sakė, kad joms durys į Žalgirį uždarytos. Taip, ir viskas. Dabar gali tęs, kur tu įtakot negali, bet gali įtakot turėti tavo sprendimams priimant žaidėjai. Čia, jie, žinant tą šalį, čia nieko keisto, nes ten geopolitiškai vertinant, tai labai Armėnija priklausoma nuo Rusijos. Aišku, čia negali absoliutinti, bet... Plius ir diasporos ten labai nemažos ne, yra Rusijoje. Nestebina tokie jo, dalykai. Tik tai, kad nustepčiau, jeigu pamatyčiau jas Lietuvoje žaidžiantis po kažkurios... O, vėl, žinai, kai būna sezonas ten kažkur pasibaigė, kaip Turkijoje, tada važiuoja į Lietuvą. Tai vat aš šito tai labai tikiuosi, kad... Tai manau, kad čia nieks nerizikuotų dabar jau. Trivarčio futbolo klubo ir, daktar, ir daktaras ir, tri, ir futbolininkas Laurinas Jonavičius politologinį tokį, politologas, tokį klausimą. Kandidatai į Lietuvos Respublikos prezidentus futbolo aikštėje, kur kurį statytumėte? Aš galvoju, ar mes galim dabar kažkur kažką statyti, nes jau prasidėjo balsavimas ir tik kada galioja tas galimybės... Vieną kandidatą, tai pastatykit, kad nors bent po vieną. Už vartų. Aš tai ten debatų neklausiau, bet kai man ten parašo, kas ten ką paklauso, tai nu, kažkaip nenoriu apie kai kuriuos ten tuos kandidatus net šnekėti. Žinai, kaip pasakysiu, čia aš tikrųjų Laurinai Trivarčių būtų labai geras skečas arba galimybė pasireikšti literatūrinėje plotmėje, sudėlioti kandidatus į pozicijas, nes mes gal, žinai, aš yra kažkas, žinom vieną, du, tris labiau. Padaryta bet, panašiai, tai, nesuskaitęs. Robertas Nekrašas, geriausias A-lygos žaidėjas jums kiekvienam atskirai šiuo metu. Ir kodėl? Kiekvienam atskirai šiuo metu, geriausias vat šiuo metu. Nu, kas pradedat? Karolis, tu vis tiek atsakinėjai visus klausimus, tai pradėk. Geriausias šiuo metu. Perku laiko, žinai, truputėlį. Šiuo metu, šią minutę. Šiuo metu. Ai, nu jo, čia šiaip. Aš tai... Tu jau turi, aš jau matėjau spėjau. Aš tarp dviejų neapsisprendžiu. Tai kali, kad... Nesakyk, dviejus kiekvieną. Apsispręskis kiekvieną. Tebūnie, tai bus Paulius Golubickas. Taip lengva, tas lengvas pasirinkimas buvo, ne? Nu, nebuvo lengvas, tai yra šiaip... Matulevičius, Bopesų yra. Jo, aš tai žinok, imkėjau visus tris Žalgirio lietuvius, nes jie toks yra trio, trikampis, trijulė. Bet jo, šiaip Golubickas jau ir minėjo dėl to išsiskiriančio judėjimo, lengvumo. Nes ir vakar, va, pavyzdžiui, ten, kai buvo antras pelnytas įvartis, nu, ten tokį, taip kamulį atlikti tokį perdavimą, atrodytų tokioj situacijoj, nu, labai sunku, taip vos pamušti kamulį. Galėjom nusipjovę, žinai, man irgi tai būna, kartais noriu padaryti vienai, pagaunasi, wow, kad taip prie išėjom. Pat esant varžovui, taip tas senelės sužaist, nu, iš tikrųjų, tokias į smulkmanas atkreipi dėmesį, tai, bet sunku išsirinkti, bet aš gal visgi link Pauliaus. Krypstu, nors jo ta pagrindinių veiksmų statistika yra gal netokia išsiskirianti, bet jis labai daug žaidimui turi įtakos. Aš galvoju, jeigu būtų klausimas duotas balandžio pradžioje prieš mėnesį, tai būčiau rinkęs Giedrių Matulevičių, nes turėjo labai ryškius epizodus ir šiaip matėsi labai tokie svoris ir įtaka žaidimui Žalgirio buvo didesnė, bet dabar tai Paulius Golubickas, nu, tiesiog tu matai, kaip po truputį tas žaidėjas atsiskleidžia ir kaip jisai kyla į naują lygį, kitokį lygį. Aš neatsimenu, ar jis taip skrajojo po aikštelę ir Marijampolės Sūduvos gretose, bet spėjo. Vis kai jo kitokia buvo, bei Marijampolės statusas dar net jo kitoks buvo, kai kvietė, jeigu prisimena, ten atėjo Gratas Irgedas ir Paulius Golubickas ir nu, Gratas buvo didesnė žvaigždė ir didesnė tikimybė, kad jis bus, bet Paulius ten, na taip susiklosti, kad Paulius pasinaudo galimybę. Trauma, galim, trauma taip, sezoną taip, beveik taip, nežaidė. Taip, o šiaip, tai kaip Karolis sakė, kad sunkus, tai šiam momentui man tai lengvas pasirinkimas, bet pavardė ir vardą tą
tos pačius pasisakys. Žodžiu, nebūsim originalus ir čia nebandysim sužibėti kažko, ko tu patys ko netikim. Mantas Jurkauskas, vėl, man atrodo, jau kartojas tas klausimas. Jeigu Džiugas iki antro rato pabaigos rodys tokius pačius rezultatus, na, tarkime, bus antroji vietoje, ne? Taip. Ir atsiliks tik tai tenai simboliškai 6-7 taškais nuo Žalgirio. Nu, bus Europos zonoje, sakykime. Ar jiems verta ir įmanoma bandyti dar labiau stiprintis ir kovoti dėl kitų metų Europos vietų? Tai va čia, manau, viskas remiasi į tą vertą ir įmanoma, tai į pinigus. Jeigu tu neturi pinigų, tai ką, tu imsi? Ir, ir čia neturi būti ten kokie 20-30 tūkstančių. Ne, čia ne, tai... turi būti 6-ženklė suma jau, kad padarytų kažkokį skirtumą. Aš tai nežinau, ar verta, nes tu gali tais žaidėjais net ir išbalansuoti komandą. Nes, nu, ten vėl negausi super žvaigždžių, gal gausi geresnio lygio, bet jeigu taip pagal žaidėjus individualius savybės, individualias žaidėjų, aš galvoju, kad pernai metų Džiugas šiemetiniam nenusileidžia, gal net kai kuriuose pozicijose geresni žaidėjai tai buvo, jeigu imant atskirai vien ką pasako, kur tie žaidėjai iš Džiugo, kai kurie išvažiavo. Vienas į Rumunijos čempionatą, kitas į Serbijos, kitas į Kazakstano. Kur mano mėgiamas Maikomas išvažiavo? Kazakstanas. Kazakstan. Nu, va. Tai, va, tokį žaidėją gali bet kada paimti, statyk į atramą ir tu žinosi, kad ne, tai taip, bet rezultatai pernai buvo vienokie, šiemet kitokie, kur matai, kad nu, kitaip žaidžia, bet kaip ir sakė, čia daug labai komandos viduje ir tu gali, taip, atrodo formaliai pasistiprinsi, pasikviesi, o toks mechanizmas, tas psichologinis, ypač jeigu dar patiri vieną kitą nesim, po to gali sulūžti. Bet aš manau, vis tiek birželį jie turėtų vieną, du pasikvies žaidėjai. Na, kažka... Ne tam, kad jie kovotų dėl aukščiausių vietų, bet taip. Kad vis tiek šiaip, dėl, iškrytės. Taip, dėl... Aš vis tiek manau, kad per į taurę Džiugui reiktų visgi orientuotis. Jo lab dabar, nu, aišku, reikia dar ir po to žiūrėti, ką gausi, bet dabar du A lygos klubai yra iškritę, galbūt dar daugiau iškris ir tų tokių potencialių varžovų vis tiek šiek tiek mažiau yra. Bet mes vėbalsiai sakom, kad čia labai, žinai, šimtais tūkstančių jie neoperuoja, nu, papildomais netikėtais. Naglis teisingai pasakė, nu, kad kuo tu prisikviesi, kokį tu žaidėjai Džiugą prisikviesi, tu nebent gali prisikviesti tik tą, kuris arba buvo kamuojamas traumų, arba ilgiau nežaidė, nes kad ir kiek tu pasiūlysi, tai vis tiek Lietuvoj tas įtakos neturės. Mhm. Okay. Čia sudėtingas labai klausimas, kitas yra Linas Kriščiūnas ir jis klausė, prašo sudaryti dešimtuką geriausių jaunų Lietuvos futbolininkų iki 18 metų. O, top 10 čia, U18. Aš tai čia nepasiruošęs dar nusirašau, nes net čia turbūt reikia matyti juos reguliariai. Lytinių lygų ten gali kažkokius... Taip, bet yra dar dalis jau žaidžiančių iki 18, yra dalis jau užsienį būnančių. Kelias pavardes paminėt, bet čia gal iš tikrųjų gal truputį galima permesti į kitą laidą. Nes tas klausimas, tu pasižadė pasidomėti, nes... Taip. Aš dar permasysiu savo kandidatus. Vygantas Šepetis klausė, kodėl rungtynėse Žalgiris Panevėžys buvo pridėtos tik 3 minutės. Tai jeigu, komentatorius sakė, gali būti 4-3. Jeigu visi žiūrėjo antrą kėlinį, tai turbūt supranta, dėl ko buvo 4-gubas keitimas. Žalgiris apskritai tik per vieną langą atliko keitimus, tai ten nėra ko pridėtos, kažkokių tai stabdymų, traumų, aš nelabai atsimenu. Robertas Šmitas demonstravo geležinę valią ir charakterį ir visiškai nereagavo į žaidėjų griuvimus, tenai susiemus už kojos. Vis kokiu 90% laiko leido tęsti žaidimą, patu žiūrite žaidėjas kaip ir atsikėlęs jau ir dalyvauja žaidime. Tai yra Roberto Šmito teisėjimo stilius gal, metodika. Šiaip man tai patinka, žinau, žaidėjų nemažai, kuriem patinka. Taip. Toliau, Mantas, kokie geriausiai pirmos lygos legionieriai ir kokie jų šansai papildyti stipresnes komandas šiais metais? Turim išsiskiriančių legionierių pirmoje lygoje? Nes Riteriai diktuoja... Riteriai ne... Taip, ten ne... Kas? Neptūne. Neptūnas viršuje eina, irgi yra tas Hamedas, bet jis toks truputį tas charakteriu.
Brisas Gupi, jisai taip, jau bernai, na, man net labai keista, kad jisai liko po praeito sezono Neptūne. Mm. Žinot, kaip Nevėžio, vat, Kristianas Bela, atrodo pirmoje lygoje irgi neblogai atrodė. Bet neblogai, bet taip, nesakytum kad taip. Kad taip telšiuose integruosis. Aš dar per mažai mačiau, gal reikia dar palaukti, nes įprastai kažkas būna vienas iš Babrungo iššauna, iš Biuano kažkas gali atsirasti. Iš ko aš, ką aš mačiau, tai man patiko... Nevėžio ten vienas Japonas geras. Nevėžio Japonas muša, bet aš iš Tauro išskirčiau Korijetį, man atrodo, toks yra. Na, jis polėjas. Prie polimo žaidžia, taip, toks. Tai iš Tauro toks kelių rungtynių, tai... Tai net pas Taurą aš nemačiau, gal nebuvo registruotas, yra tas Kazimas Aderaumų, kur už Dainavą žaidė, jis jau. Pirmoje lygoje savo laiko jisai buvo pasižiūrėjęs. Jo, tik neaišku, kiek jisai ten ar gali žaisti, ar negali. Mhm. Ką manote dėl Gertmano, ar po Rumunijos jis dar gali kilti į aukštesnę lygą? Ar čia jau maksimumas jo karjeroje? Vienas iš paskutinių rungtynių nelabai sėkmingos buvo, man atrodo, ten... Tai prieš Leketo komandą. Prieš Leketo komandą, tris. Pralaimėjo. Tris praleido. Aš nepaminau rezultato, Leketo komanda laimėjo, bet vakar pralaimėjo ir ten labai šviečiasi iškritimas į antrą lygą. Leketo, jo. 3-1 vakar pralaimėjo. Ne, jo, prieš... Jo. O laimėjo jie irgi. Rado, jo. 3-2 gal laimėjo. Bet jis ant suolo buvo. Bet čia, kad apskritai Lietuvos vartininkams tas kilimas į aukštesnį lygį, čia Giedrius Arlauskis bandė pralaužti tą... Vienintelis, ta Rumunija, Izraelis, Rumunija, Izraelis. Pakilti aukštesnį lygį, tai aišku įmanoma, yra, nu, bet tas aukštesnis dar, lygis visi yra Turkija ir Graikija. Įvertinus, kaip buvo pas mūsų Izraelis, manot, nėra tas... Izraelis, manau, gal tas pats, kas Rumunija. Manau, kad Graikija, nu, čia nemanau, čia faktas, kad Graikijos ir Turkijos lygos yra stipresnės. Nu, va, Turkijoje lietuviai irgi yra žaidė, tai vienas tas duris langas buvo pravertas, bet taip kaip Giedriui Arlauskui ten šauti į Anglijos Premier lygą, į Ispaniją. Ten daug ką suvadino biškį čempionų lygoje jo pasirodymai. Tai taip. Dabar Gertmanas kitoj komandoj. Bet ar čia maksimumas, kaip manote? Ar jis dar gali? Jis dar turi manau, kad gali. Bet, aš ir manau, kad gali, bet čia tik daug sėkmės elementų net gali būti. Laikas parodys. Okay. Saulius Dambrauskas, ar biržai toks pat projektas kaip Sanedas? Na, atrodo, kad Širvena nėra taip visiškai tip top Sanedas, nes Širvena pasistiprinė, aišku, tais veteranais iš Panevėžio ir antroji lygo jiems prastokai sekėsi startas, nes užlipo... Na, užlipo iš karto ant stipriausių komandų. Vienas dalykas, kitas dalykas... Ai, Panevėžys, taip skirtai, jis toks donoras aprūpina futbolininkais. Ten yra tokių, kurie dar nenori būti veteranais, nenori taip, žaisti. Aplinkinius visus rajonus, ir, o žiemą ir Mažeikius dar aprūpina. Tai, nu, čia aš gal jokauju, bet Panevėžio futbolo mokykla tai irgi yra rodiklis, kad žaidžia jų daug auklėtinių ir įvairiausio amžiaus ir jau kur veteranai ir kur jaunesni aplinkiniuose rajonuose, tai na, Biržų tas gal truputį atrodo dirbtinis dalykas, kai daug žaidėjo, bet dabar tokio tendencija yra ne vien Biržuose. Ir dar, kad jie kol kas Biržuose nežaidė, dar tik tai žaidžia sintetinėje aikštėje, toj Panevėžio Žemynos pro gimnaziją. Dėl Biržų dar aš stebėjau, kaip jie įrašą su Transinvest B komanda, tai man labiausiai buvo gaila vartininko Audrius Dilys, ten taip vargo šokinėjo. 50 metų žmogui. Jis nenusipelnė taip vartytis, šokinėti ir traukti mirtinus ir dar po, ir kiek ten, 7-5 centų dar įsitraukti iš tinklo. Aš galvoju, šiaip Širviena galėtų skirti vartus kokiam nors jaunam panevėžiečiui, lytinės lygos vartininkui, kuriam reikia patirties. Nes jau ko, bet patirties tokios tai tikrai vartininkai gauna. Jo. Bet o ar tai yra panašu į Sanet? Nu, kažkokiu yra panašumu, bet Širviena turi tą visą, žinai, lipdo tą klubinę struktūrą. Tai Sanedas, jeigu pagal tai pažiūrės, tai didesnė klubinė struktūra, taip, moterų vien komandos. Vien pavadinimais, taip, bet tik mes žinom, kad sporto tenais... direktorius. Sporto direktorius yra. Tai palaukim, suteikim Širvinai šansą, gal ir jie pasieks Sanedo pėtsakais nueis. Gerai, Tomas Petraitis, klausimas Karoliui. Ar čia komplektavimo problema, ar trenerio matymas, kad turės rungtynių pirmame kėlinyje Ernestas Veliulis žaidė centro gynėjų kartu su Malkolmu ir Dubra? Ar matyti į centro gynėjo poziciją? Matau, jis krašte žaidė. Nu, ten Sarpongas buvo labiau krašte. Ar Remeikis irgi buvo krašte? Tik jo, tai, taip, dešinėjo Sarpongas. Kai, nu, tai, čia, tai trečias gynėjas visgi buvo. Nėra nei komplektavimo problema, nei ką. Čia tiesiog
nei būtų Klimavičius ir Benetas Vyki, tai jie ten ir žaistų ir tiek. Nu, tai aiškis, čia tiesiog yra privalo priverstinis toksai manimas. Arba, nu, aišku, buvo galima žaisti ir keturiais gynėjais, kaip dažniausiai būdavo tada Vėliulis rungtyniaudavo krašte. Mhm. Gerai, Ivan Filonov klausė, kada Šiauliai planuoja grįžti į normalų stadioną. Tai jau Žalgiriu žaidžia, jeigu žiūrės pabaiga. Kitas klausimas papildomas, kas per mada pas mūsų stadionuose po vieną tribūną statyti? Tribunelė, tai čia gal apie tas svečių tribūnas kalba. Ar apsitai, nu pavyzdžiui, žinai, ten pirmos kategorijos ar antros, tai kaip Širvintų, pavyzdžiui, tas stadionas, tai tenais viena tribūna ir viskas. Aš manau, bet jis pilnai atitinka to miestelio žmonių gyvenimo lūkesčius. Čia jau ne stadiono statytojų problema, kad lygos klubas nusprendė žaisti ten namų rungtynes. Nes ar reikia Širvintoms viso tribūnų kiekvienam aplinkui, tai būtų... Nemanau. Širvintoms tai tikrai ne. Jo, Darius. Kaip reikėtų kovoti su perspektyviais futbolininkais apsimetančiais Afrikos šalių piliečiais, kurie kuri netikras paskiras, apgauna klubus, atvykę į peržiūrą, staiga pradingsta? Nu čia Lietuvoj gal anksčiau tai būdavo, bet dabar tai nesu girdėjęs, kad kažkas būtų pasimovęs ant... Čia jau keletą metų net autobusą negirdėjau. Futbolininkų iš Nigerijos atvyksta tik tai vairuotojai. Gal tik tai ten anksčiau būdavo, kaip ten pakruojos ten savininką rumūnai buvo ten apsūkė kita situacija, bet vat, kad per pastaruosius keletą metų nebuvau girdėjęs, kad nu, aišku, taip, jeigu tu sužinai, kad tave apgavo, tai turbūt nelabai ten džiaugsis nesikreipsi, bet nebuvau girdėjęs nieko. Mhm. Saugirdas Liepa, čia labai irgi populiarus klausimas, na, kągi mes veiksime Europos atrankoje su bedančiu Panevėžiu ir Transinvest, nu, aš išverčiu Transinvest, kuri net A lygoje reikiuojasi garbingose paskutinėse vietose. Ir žinai, aš pagalvojau kitaip turbūt, kažkada buvo diskusija apie tai, kad pas mus už taurę iškovoji praėjusio sezono, sakant, kiek aš žaidė gerai metus, praeitais metais. Tai, kad ta komanda po 9 mėnesių bus tokia pati, jo, tai irgi variantas, sako, tai gal tada vertėtų žaisti rudenis pavasaris, tu pavasarį sužaidėjai ir po mėnesio dviejų tai čia, realiai eini į taurę. Žinai, visokie ten verktiniai, kur po to ten pradės skūstis būtent dėl to. O po to, žinai, bus ten blogai, tai pasakys to, tai gal visgi negalėsim pagauti ten kokių škotų, švedų, kurie pradeda, ne, atsiprašau, ne švedų, o ten škotų ir tų, kur pradeda žaisti nuo Liepos. Tai čia visada bus kam patogu, kas ką nori matyti, tai visada tos nuomonės išsiskirs, bet aš galvoju, kad esant mūsų klimato sąlygom ir tai, kad mes tikrai sugebam pagauti kartais tas komandas, gal ne taip dažnai, kaip norime, tai to ir reikia ir toliau tą reikia tęsti. Tik čia, aišku, problema ta, kad dabar nu, labai iššaukiančiai atrodo, kad ir čempionas, ir taurės laimėtojas yra 90 vieta lygoje. Iš esmės ir kai aukščiau būdavo komandos, nu, kažkokių stebuklų tarptautiniame fronte nebūdavo. Pernai prisiminti. Nu, kada mes turėjom stebuklus? Nu, aišku, būdavo Suduva, kaip toliau nuėdavo. Kai su Suduvos tokie ir Riteriai ten buvo. Riteriai, kai išmetė švedus, irgi buvo tas. Žalgiris kapojosi, tai gal toks va ryškiausias sezonas buvo. O kita vertus, tai čia žinai, jeigu dalinsim vietas Europoje pagal tai, kaip atrodo birželio mėnesį, kokias pozicijas komanda užima, tai tada irgi čia ne variantas, nes nu, taip nieks nedalina tų vietų. Kad tu birželio mėnesį pirmom keturiom komandom sakai, dabar jūs žaisite. Kas čempionų lygio, kas ten. O ką veiksim, tai aš manau, taip ir bus. Žais, kokius gaus varžovus. Praeis vieną etapą, praeis du, gal kažkas tris, bet tai nuo to nieks nepasikeis. Taip. Danielius mums klausė, kaip dėl LFF stadiono ar BFA planuoja investicijas, bent jau nuo pagrindinių tualetų praplatinti įėjimą, išėjimą iš pagrindinių tribūnų, aš bandau įsivaizduoti. Tai, ai, ten, kur matyt... Tai yra tiesiog siauritė tokia ypač praėjimai. Praėjimai. Nieko nežinom apie investicijas, bet faktas, kad jau jie savaime pirkdami stadioną investuos. Man atrodo, kad iš karto kalbant apie tą stadiono sėdimų vietų tribūnų infrastruktūrą, nu aš nemanau, kad čia bus jų prioritetas
bent keisti. Tikrai ne, nes bus, jeigu tai jie kalbėjo apsiminė apie tam galbūt manežiuką kažkokį toj mažojo aikšteliai. Kairiai. Taip. O aš iki šiol atsimenu, Julius Kvedaras man rodė projektą, kažkokį turėjom intervą 16 metais ar 15, dar kai jis buvo dar prezidentu ir rodė projektą 8000 vietų renovavimui, kad tenai sakė. Taip, ir sakė, viskas paruošta, reikia tik pinigų ir vyriausybės indėlio. Ir kažkur, va, tarp to reikia pinigų ir vyriausybės indėlio, įvyksta. Ne, nėra kontakto. Projektas taip lieka stalčiuose. Tai va, dar. Taurė Panevėžys Žalgiris, sutinkate, kad jeigu Panevėžio kai kurie žaidėjai ne taip savanaudiškai žaistų, daugiau pasuotusi, visi šansai buvo lygiosiams 2-2. Čia aš neatsainėsiu šitą klausimą, čia turbūt reikia konkretaus pavyzdžio. Nu, galbūt, kad, aš tai galvoju. Tau konkrečiai sako, ne, tai daugiau pasuotis. Iškerpa ataką, kur kas nepapasavo ir pasižiūrėsime, kaip žmogui iš jo perspektyvos atrodo. Jeigu, matai, Nojus Lukšys tikrai stengiasi ir atliko tos perdimus, tai kad jie nebuvo tokie kokybiški, kad virstų labai jau... Ir, žinai, tas mažiau pasavosi, tai gal, jeigu, žinai, tai mes... Ta. Tai taip jis nematė rungtynių, įsivaizduotume, kad gal kažkas mušė į vartus tenai, nors galėjo atlikti perdavimą, kad ten įmuštų į tuščius vartus, bet tų smūgių tiesiog nebuvo. O šiaip tai logiškai, nu jie, ten 2-2 negalėjo būti, galėjo būti anksčiau į vartis, ten vis tiek buvo virsas, man atrodo, ne vienu momentu. Taip, bet tai tenai, man atrodo, būtų paprasčiausiai gynėjas taip ar taip apsigynęs, nes jis ten buvo uždengęs viską, ten kažkaip tas kamuolys atsimušė tą virpsto išorinę pusę. Ok, artėjom prie finišo ir prie Valdemaro Saldūno. Tai čia startas buvo. Tai dar Svajūnas Martinavičius, pas mus finišas. Sužaista trečdalį sezono, visiškai teisingai, 12 turų, trečdalis taip. Čempionato. Ar Džiugas gali pretenduoti į medalius? Va, kai taip sakai, tai taip, gali pretenduoti, kas jam trūkdo. Bet ar jisai išlaikys per likusius 2/3 tempą ir ar išliks net antrą, trečią vietas turėtų užimti. Apie pirmą vietą aš net nežinau, ar mes drįstame čia kelt tokią hipotezę. Tai ar gali pretenduoti medalius? Nu, dar gal šio čempionato tendencijas, jos gali, aišku, pasikeisti, bet tai sakyčiau, kad gali. Nu, aš manau, kad dar kol kas ne. Aš irgi palaikau Karolį, aš manau, kad pretenduot mes galim jiems skirtą pretenziją, bet realiai ne. Faktas, kai tu linki Dainavą ir Sūduvą 8 taškais, o Transinvestą linki... Nu, jie turi 10, tai jau 11. 11. Mm. Tai čia nu, mes turbūt sutiksim, kad nebus taip jau Transinvest ten, nu, 5 pergalės iš eilės iš kovos. Nu, iš kur tie 5 milijonai? Ir jo, ir aš manau, kad čia tikrai pranašumas nemažas, tai... Bet vis dėlto apie prizus kalbėti, tai dėja. Gerai. Ir Valdemaras Aldūnas pagaliau prasimušė. Kodėl vėluoja apžvalgos A-lygos... Apilauk, ne ten. Kodėl vėluoja apžvalgos A-lygos turų? O, nežinau, nevėluoja. Nevėluoja. Taip, atsakymas tai Valdemaras paprastas, nevėluoja. Futbolas tave nu, visą laiką atsiranda. Nors gal kažkurią vieną gal įkėlė vėliau. Galėjo būt, kai, žinai, dvigubi. Jo, kažkurią ten, man atrodo, čia, jo. Čia vaizdo ar video? Video ar video, tekstinė? Video. Ai, video, aš net nežiūriu to apžvalgų. Tekstinės tai būna. Mhm. Būna. O video, jo, gal ten kažkuri po 2 dienų gal buvo. Tai jeigu ir suvėlavo, tai... Vienintinės atvejs. Kitas dalykas, ten tu santraukų kokybė, matau, vėl skundžiasi, bet čia taurės rungtynių, kad... neįdėjo kažkokio skersinio Dainava Hegel. Tai, žinai, anksčiau dabar apskritai reikia pagirti federaciją. Aišku, tas yra ir dėl pinigų, nes tie, kas perka teisės, jiems jau tas 16-finalis yra aktualus, bet čia turbūt yra pirmas kartas futbolo istorijoje, kai yra transliuojamos visos 16-finalio rungtynės. Net ir tos, kurios nu, niekam neįdomios, būkime teisingi. Net ir man per daug ten būna, bet o šiandien 7. Tai kai... Jo, tai įsivaizduokit, nu gerai ten, kažkur ir dar, kai žaidžia A lygos komandos, tai kai kur nu, bus net 2 kameros. Kiek reikia personalo, žmonių reikia. Tai čia pirmiausiai reikia susitvarkyti su tuo, kas yra, o tik po to kelti kažkokius aukštesnius tikslus, ten įkelti skersinį, tą, aną padaryti. Nes vat, aš manau, dabar pasižiūrėjus, nu gerai, mes gal rungtynių šiandien nežiūrėsim daug, bet aš manau, įvertinus tai, kad šiandien 7 mačai ir vienam žmogui reikės padaryti 7 santraukas. Tai gal ne vienas žmogus daro. Nu, bet kuriuo atveju jie ir
dviem žmonėm, tai mes, manau, tų epizodų galim ir dar daugiau nepamatyti. Nu gerai, tai užtai žiūrėkite tiesiog ant transliaciją. Visur rodo tiesiogiai. Ir finišuojam su mega giga super duper milijono vertės klausimu. Ar galite padaryti laidą paspardykim Nagliu Miknevičiu? Aš tai palaikau šitą. Aš irgi, bet mes negalim jos padaryti, ją tą laidą daro Aurimas Budraitis. Bet mes jo paprašysim. Primiktinai. Porą klausimų yra Nagliu iš FBK Kauno laikų. Nagliu nereikia atsiklausti, tai ta prasme jau a priori. Nedaug prisimenu. Jis labai pasižymė gerą atmintimį, iš to laikotarpio nedaug prisimenu. Ne, bet aš irgi labai būčiau už ir manau, kad Naglis tikrai toje yra laidoje. Yra tų personažų dar daugiau, kiekvienam ateis savo laikas. Taip, jeigu tik tai Aurimas toliau pasispardymus tęs, tai tikrai ateis. O jeigu ir netęs, tai kitame formate vis tiek kas nors pratęs. Galbūt Indrė pakvies pas save ant fotelio. Ant fotelio. Tai va, bet kuriuo atveju ačiū Valdemarai už klausimus. Aš manau, kad tikrai šį kartą tikslus, teisingi ir reikalingi klausimai. O tiek šiandien mes finišuojame per nepilnas 3 valandas. Vėl ledinį kartą spėjome šį beitą apšnekėti apie futbolą. Ačiū Nagliui, ačiū Karoliui, su praėjusiu Karoliu. Puikiai atrodo, kaip po tų 3 dienų šventimo, tai dar sakyčiau... Neišdalės. Ačiū, nu iš tikrųjų reikėjo labai pasistengti ir valia. Stalus paruoš viską nešti lauką, žolę net pirmą kartą nusipjoviau, žodžiu. Kaip aš jį suprantu, kaip sunku daryti. Daug teko padaryti, bet nu, vertėjo. Tai skanaus, skanių karvučių, o visiems kitiems stebėkite, laikinkite, komentuokite, piktinkitės ir apskritai, būkite su futbolu. Ačiū visiems ir iki. Cibet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.